Tai sveiki visi, toliau tęsėm neredaguotą pokalbį ir kaip matot, vienas ir vienintelis ir nepakartojamas Bernardas Ivanovas. Na nu, ir šiandien tęsėm gerąją tradiciją, visgi pavasario-vasaros mūsų motyvas buvo pasižiūrėti į šių dienų politinės situacijos aktualės per kažkokį tai pjūvių. Žiūrėjom per Paksų, per Dalios grybaus kaitės, per Valdo Adankaus. Šiandien yra garsiai asmenybė, per kurio akis pasižiūrėsim, Algiras Mykolas Brazauskas. But, nu, dar norai. Taip, žinau, kad turite daug turimės, simpatijų. Turime daug simpatijų ir, va, žodžiu, o kaipgi, ten vaikinas, aš sakyčiau, ne paskutinis politikoje buvo. Ir, švelniai tariant. Švelniai tariant. Ir jis iš tiesų, sakyčiau, O prisidėjo prie tokį mes ganam labiau negu Vito Toslansbergis. Aš sakyčiau, mes gyvenam nemaža dalimi, AMB Lietuvoje, mūsų politikos ar Arhangelas ir Rūpus Miltai. Priminsiu, Mykolas tai ne šiaip Mykolas, o Mykolas vienas iš tų Arhangelų karių nublokusių pragaram, kaip jūs žinote, Lyciperį. Tiesa, lietuvoje ten buvo truputį kitaip, jis čia čia nežinau, su Liuciperiu kovojo, bet pasižymėjo, tai tikrai, manau, labai smarkiai. Ir vat, tam, kad suprasti mūsų ne, brazausko fenomeną, reiktų pažiūrėti bendrai į tą terpę, aišku, kuris atėvišys? Šešiasdešimt kur... vienas archetypas, matyt, globas. O, va, jo, čia irgi patriarcho tėvo archetypas, labai tėvo ir vyro. O, va, čia, ar, supranta, atsako, ir, vai, ir tas irgi. Nu, Jis apjungia nemažai visokių, aš sakyčiau, semantinių reikšmių ir prasmių. Jis turbūt be ne geriausiai ir tą patį Edipo kompleksą įkūnija. Kodėl? Todėl, kad būtent jam tikrai daugelis, nu, kaip sako ir sociologai, nu, nemaža dalis galbūt taip, rinkėjų, rinkėjų moterų virš 60, nu, 55, jau ten ne tik politinė simpatija. Bet ir kažką daugiau, ir tokį patriarchą, ūkininką, matydamos saviškius girtus gulinčius kampe, jie, jos, jie, jos norėjo turėti šalia. Tokį kaip Brazauskas, suprantat, jo teflonimiškumo fenomeną irgi galima paaiškinti tik tai tuo, nes prie jo nelipo niekas beveik. Ta prasme, tik jau paskutinėme etape, kai jis pagaliau išsirinko iš blataus būrio. А Буфят там, там ждет стоя. Iš bufeto, ja? kaip jis sakė, ir bufete buvo, ja? iš bufeto. Jo, buvo. Jo, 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 jo. Kol jisai gyveno su kita žmona, ar, ar negyveno, tai labai, ne, jį labai užjauti visuomenė, užjauti. Bet man atrodo tai... ir dėl to užjauti, sakė, nu tai kaip, toks vyras ir be moters. Ne, ir, ir jo, jo. ne, ne, toks vyras ir be moters. A, nu tai. jo, beveik be moters, jo. Tai. Uh, vy... Jo, ja, sportininkas, statybininkas, nu va, ir kitaip. Jis krometikas, tarp kitko, labai labai toks lietuviškas irgi. Arhetypa. Beveik liekna, beveik liekna kokie atveju, vad įdomu pasižiūrėti, vad į tai, kaip jisai brando ir kaip jisai kilo. Juk iš tikrųjų tai yra pokario vaikas ir mes kažkada kalbėjome, kad čia Lietuvoje su Vietmečiu buvo keli socialiniai liftai. Vienas tai buvo KGB, antras buvo armija, trečias buvo partija, komiunimas ir partija. Tai vad Brazauskas, jis, aš sakyčiau, kaip tik tuo liftu pasinaudojo. Ir iš tikrųjų, vad jis turbūt nemažai dalimi įkūnė, vad tą Tokį lietuvių konformistą komunistiniais laikais. Nes uh, idėjinio turinio jo bendrai, pažiūrėjau, sistemą niekada nebuvo. Kaip minėjau, jis buvo ekonomistas, jis, jis, jisai už ekonomiką buvo atsakingas. Na, nu, jo jis buvo, ar už ekonomiką atsakingas, už daug jis buvo atsakingas, ne, va, bet bendrai įman, jau ko tikrai jį turbūt negalėtume apkaltinti, kad jis buvo, buvo kažkoks idėjinis komunistas, bent truputį, na, ne, jis nebuvo jo. Ir jis visada pabrėždavo jų ką, kad jis statybininkas. Jisai statė kelių lietuvos pramonę. Į savo svarbiausių įdirbių, Savo, kaip sakyt, misiją, na, sovietmečių įvardijo būtent tai, jis daugelį gamyklų statė Lietuvoje, labiausiai didžiausia, kiek suprantu, nežinau kiek tai tiesa, kad jis ten tiesiog prie to tiesiog girdau prisidėjo, tai yra Kauno hidroelektrinė. Na, nu, va, Kauno hidroelektrinė. Ir tai man atrodo, jinai tas tiltas, kur per pe, pe Kauno hidroelektrinę. Taip, va, va. vadinasi, Barasovsko vardu. Nu, no, praktiškai jo, nebereikalo. Nes, va, tai ka, jeigu visa kita, kaip beprasmiški, sukurta ir sovietmečių tik tai skirtą, tai tiesiog bankuravo ir žgaravo, na, buvo. Buvo priakvatizuota ir. Palengvinta buvo. Palengvinta jo. Nu, tiesiog, nu, kas ten. Uh, Ta pramonė iš vis galėjo e, įsivaizduoti kaip konkurencinga. Nu tik tai, nežinau, tam savo fantazijose, kas nors. Dar nėra jūsų kritikų, kurie sako, kad pramonė galėjo būti konkurencinga, a, bet. Kai kurie objektai buvo, pavyzdžiui, pavyzdžiui dirbtų plokšto gamyklą, sutinku, bet ją prifatizavo taip, kad paėmė koreiečiai, nenorėdami konkurentų, tiesiog paėmė ir pasiėmė įrenginius. No, Mūsų trašos, žodžiu. Tra, u, tra, o, atrodo, mūjų, trašos. trašos ir, Tai yra, žinoma, ir cementas, ir, ir de, dešos čia atskira istorija. Va, kaip na, kaip tai dainuoja, ar ne, va, man negaila paminėti, ten, ten viskas išvardinta, man ko jam negaila, tam čia viliuojos sovietmičių, tokia gestmė, sakyčiau, tautos balsas, na, ja, mat, nu, klasika mūsų to meto sąlydžio laikų ir atgimimų. Na, bet kokia, tai Brazavskas, kaip ir sakau, įsikūnė, turbūt, mat, tos epochos tą tokį... At, Tautinio komunisto, kuriam nebūdingas komunistinis tas merinarnės sektos, ar ne, pasulėžos modelis. Jis tiesiog yra žmogus, kuris, nu, tomis sąlygomis bando kažką nuveikti gerą. Pragmatikas. Pragmatikas. Bet šiek tiek ir humanistas. Humani. Jo, nes juk, žiūrėkit, Brendo tais vaikinas pagrindė jau tuo vėliuvojo laikotarpiu. O tas vėlyvasis laikotarpis istorikų ir antropologų vadinamas kartais netgi to sovietinio humanizmo, kad būtėse laikotarpio. Nu, kai jau masiškai niekas nieko nešaudė, į Gulagą jau kaip ir netremė, Gulago, žodžiu, barakai pradėjo rūdyti tada jau, čia jau ankstyvasis brėžnevizmas, prandusis brėžnevizas, tas zustojus vadinamas. Va, jis tada tuo metu, kaip tik formavosi, nemaža dalimi ir veikė, ir dirbo. Ir žinoma, kad tuo metu, juk jau viskas su sovietinė ideologija buvo baigta. Ta savižudiška sektos pasaulio žiūra, kuri būdinga būtent tam bolševizmui, tam senajam, tam stalnystiniam ar dalininiam manakai, ten iš tikrųjų turi reikalą su tikrų tikriausią sekta, religinė sekta, tai yra, tai yra, tai yra savižudžių sekta, nu kaip Amusenrikio ir panašiai. Modelis būtent va, toks komunistų buvo ir čia prašyta ne vieno tirinėtojo, būtent iš tos prizmės vertinant. Tai, va, tai jisai jau kitų laikotarpių, buvo, jis buvo laikotarpių, kuriam būdingas tas geras senas anegdotas apie komunizmo statybą. Tai buvo 70-mečio, man atrodo, pabaiga. Nu kai ten, žodžiu, kolūkija, kolūkija partijinio komiteto susirinkimas ir keli du klausimai. Pirmas klausimas - sandėlio remontas, antras klausimas - komunizmo statyba. Ir kadangi lentų nėra, perinam, kai pentra klausimą. Pasiūnant, tai tuo metu jau už to komunizmo, iš brėžnio, iš tos visus sistemas buvo jau taip šaipomas ir juokimas, nu, kad jau ten turbūt nebeliko nei vieno, net ir partinės organizacijos, kuris nors truputį tikėtų tom nesamlėm. Ir kaip tik sėkmybė tų žmonių, tai buvo, nu, kokia, pinigai, privilegijos, komandiruotės į užsienį. Na nu ir žinoma, uh, žinoma, viskas spets. Taip kad va, ta luominė sovietinė sistema, aš sakyčiau, ir pono Brazausko į ją labai stipriai. Vat to vėlyvoje sovietinio čia, kai buvo suprantama, kad su to viskas baigta, bet esant situacijoje tokioje, inercijai tu gali pasinaudoti ir iš to turėti kažką. Mesgi matėm, kad iš jo tos partijos, kai jis jau atsiskirinėjo paskui nuo, nuo TSKP, kasgi atkrito? Atkrito ten du du. Nu, ar plius ten tu, tie, kurie, kaip sakai, nesusijorintavo? Nesusijorintavo, Laiku, tam kas nuėjo sasudėtinę prokuratūrą, ten dar tą Petrauską atrodo, <coughs> kas partniai mokykloje dar buvo lygęs, žodžiu, buvo tokių, bet tokių idėjų bepročių buvo tik tai turbūt Brokečius ir Malečius, platformininkai. Tim. O visi kiti jie ruošiasi. Jie ruošiasi transformacijai, jie ruošiasi žodžiu, tam, kas neišvengiamai turėjo įvykti. Bet čia labai svarbu suvokti, kad vat, ir jisai, Ir kigebi, nu ir partijos tas aktyvas ir kigebi, tai jie jau aš sakyčiau turbūt kažkur tai. 90-mečio pradžioje, nu, tada buvo kas pasakė. Bet jis mūsų. dar nebuvo pirmo sekretorius. Ne, ja, oi, tai ten dar grįžkiaujai, čia visokie šepečiai buvo, daug ten visokio šaunių. Vaikinu buvo. <laughs> Irgi simbolizavusiu nemažai. Jo, nu, ką kas pasakys, kad čia apitys tai toks buvo gežbetonis, na, koks yra, konformistas prisitaikėlis ir, žodžiu, tiesiog nu, bandė savo siekti naudos. Jau iš tikrųjų visi būtų persiūvę labai greitai, jeigu tiesiog būtų jaunesni, tiesiog į amžių nepamirškim savo daro. Ten garantokratija, kaip sakyt, irgi nu, dominuoja ne tik Sovietų Sąjungos politbiūrė, bet ir pas mus tos garantokratijos buvo nemažai tų nusenusių komunistų nukokusių, kurie gyveno iš inercijos tiesiog, kurie ten kur pastumė, ten nueina, kur pasodina, ten sėdi. Na, nu, žodžiu, Brazavskas buvo vienas iš tų jaunųjų. Vienas iš tų jaunųjų. Tam tikra prasme, jisai netgi bandė, aš sakyčiau, vad Gorbačiovai ateis į valdžią, vaidinti lietuvišką Gorbačiovą. Jis toks, vat, reformatorius, jis toks, vat, tų, to socializmo, gero socializmo tarsi idėjos nešėjas. Jis juk paskui, jo, vėliau. Jau po 91 metų, kai jis labai norėjo prisijungti prie to uh, socialdemokratinio internacionalo, o, o jo nepaminėjo su LDP, kai jis pervadino partiją komunistų mūsų į tą va, jau LDP, Lietuvos darbo demokratinę partiją, tą demokratinę darbą P. Juk priemetai sakalą su jo socialdemokratais, uh, kuris <coughs> deklaravo testinumą kažkokį efemerišką su anų laikų kairių ir kitų, aną, tą, aną, jo, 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 nors, aišku, tai čia buvo nu, visiškas profanacijas, žinoma, jų. Tis, nu, iš principo negalėjau, nes ta partija buvo visiškai sunaikinta. Ir iš kur atsirastam testinumui, ką jie tą partijnį nabaišniką atkasi ir įrengė. Tai yra į hipotetinį testinumą. Na, nu, čia visiškai hipotetinis, bet jis jo bent jau kažkurį momentą bandė save pozicionuoti kaip tą va, jau tokį nu, socialdemokratą ir žmogų su atitinkama vertybinė platforma. Bet, aišku, įtikinojas tikrai ne visus, aš manau, tuo. O iš tikrųjų va, pasižiūrėjus į jį ir tos nomenklatūros laikotarpį, na, vėliuvoje sovietų. Tu supranti vieną, jie laukia ir jie ruošiasi pereimo momentu. Čia nebejotinai buvo jau kaip kaip pribrendę ir jie puikiai suprato, būdami viduje sistemos, kad viskas, viskas suberė ir nu, yra tiesiog šakės. Ir manau, visiškai pasidarėms, aišku, tai yra visiškos šakės, tai yra jau nu, Andropovų laikais. Kai atėjo KGB pirmininkas, puikiai žinoja situaciją, bet nepaprastai pasiligojęs, turėjęs visą plokštę lygų ir greitai iškeliavęs Antlafetą. Andropovas, kuris pabandė padaryti po 82 metų, po brėžinio iškeliavimo ant lafeto, žodžiu, kažkokius. Pakeitimus. Bet tie pakeitimai, aišku, kelia juoką, nu, pamenate, po kino teatrų skelakstai ir disciplina bandė stiprinti, ieškodami tų, kurie darbo laikų užsima ne tuo, ko priklauso. Mane, kad pastiprinę discipliną jie dar išsaugojo Sąjungą. Sprendant, jiems rūpėjo kas? Jiems rūpėjo, aišku, visų pirma, jų statusas, jų privilegijos, jų gyvenimo būdas. Buvo kaip tik 86, man atrodo, išėjęs filmas dokumentinis lietuvio. Kino studijos, lietos kino studijos, vadinasi, lygus tarp lygių. Nu, at kas nepamenat, tai dar galite pasižiūrėti, ytubai yra labai prastos kokybės, bet yra. Ten kaip tik apie tos partiinės nomenklatūros gyvenimo būdą, privilegijas, sistematų privilegijų, aš sakyčiau, apie tą vėlyvojo sovietmečio luomę visuomenį. Kiekviena Strata, ta vat sovietinės nomenklatūros turėjo savo privilegijų kompleksą, nu, žodžiu, kas jiems priklauso. Ir aukščiausiai, na, hierarchijoje esantis turėjo maksimalų privilegijų uh, skaičių, ten, gyvenimo aplinka jų visiškai izoliuotai, gyveno izoliuotai, jie nevaikšto tarp žmonių, jos vežioja specialų transportą. Spets... Suprantat, juk kodėl apie tai svarbu nepamiršti? Uh, Gulbinų rajonas, mėlyna, a natūralu. Supraskite, šimonyte sudėtingas. Sudien... Jie vyras, jie ja, ja, vyras su tuo fantastiškai gražiu automobiliu ir dimdžipais iš paskos. Ir pezantis iš paskos tas mūsų ministras gamtos, kuris mūsų nori ant tiesų persodinti. Ar na, na, no. tai yra cinizmas, veidmainys ir melas, tai yra irgi iš to laiko tarpio atėję. Ir narai, man atrodo, mm? norėjo mūsų, aš tik dabar nepamiršiu, ar čia mylėti, ar, ar, ar šeimonyti norėjo atsisakyti transporto, bet jie uždraudė. Jei uždraudė, jinai nori su paspirtuku važinėti, jo, va, va, va jo, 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 jie irgi norėjo, jie irgi norėjo, bet plačių liaudės loksnių prašomi, galiausiai atsisakė tos minties ir liko su savo Volkom, Čaikom ir Zylais, na, va, nu, taip, viskas teisingai. Suprantat, juk kai tu išeini iš tos sistemos... Tu nieko kito negali suprojektuot, negu kad turėjo. Ir tu vis tiek darai tą patį. Juk nebuvo jokio mozės pas mus, kuris vaidžiotų vis šitą visą šovlą, padykumą, ana, 50 metų. O, nu, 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 dabar jau, dabar jau, aš taip jau įsivaizduoju, kad vis tiek aš kaip užaugęs uh, tas metojo toje toj diktomijoje tarp Landsbergistų ir Brazauskininkų ir buvęs, uh, augęs Landsbergistų aplinkoje, turiu pasakyti, buvo mozė, žodžiu. Buvo. Buvo, nu, nu gerai. Bėdžiojo, bet jau dainavo ir, nu, ir visą kitą. A, nu jo, simboliškai, galima sakyti. Bet kokia atveju, atveju Brazauskas ir jo uh, buvimas valdžioj, jis buvo, aš sakyčiau, labai ryškus ir ilgą laiką. Uh, manyčiau, kad jis vienai par kitaip turbūt dominavo ir tarp to, uh, ką mes vadiname tą jo posaitinę nomenklatūrą. Po sovietinės nomenklatūros, nu, žiūrėjau, ten jau kaip suklostė situacija. Va, Saudžiojo laikotarpiu, kai susikūrė Saudis, kitam flangė alternatyvi tikrovė, ne, tai yra Lietuvos komunistų partijos tikrovė. Juk visas mūsų to meto gyvenimas vyko tarp dviejų polių ------ Tarp Landsbergio ir Brazausko, du antagonistai. Apie šitą susiskaldimą, o čia klausimas yra. Ar, ar tiesiog tie brazauskininkų, sakykime, tas ta didesniojo Lietuvos dalis, aš taip spėčiau, ar jie tiesiog negebėjo prisitaikyti prie naujų sąlygų ir, ir tu posėlio tas kažkokias ž, iliuzijas į praeitį, ar, ar čia kažkoks gilesnis mano reikalas yra? Jie, manau, norėjo tiesiog išlaikyti savo įtaką nemaža dalimi. Nes jie matė, kad ateja, na, nu, santykiai, tie universitetiniai ir ten iš kitų humanitarinių, ne tik sluoksnių atstovai, na, nu, sąlydžios, sakykime, atstovai, jie kisinasi į jų, nu, kaip sakyt, į jų galę, į jų gyvenimą, į jų įpročius, į tai, kaip jie pripratę būti, na, vat, lietuvoje. Ir jiems tas nepatiko ir todėl jie turėjo formuoti kažkokią alternatyvą, kažkokią m, idėją, kuri oponuotų tam, ką kalbėjo Saudis ir jie tą tai idėją iškėlė. Ta idėja čia buvo, man atrodo, nu, beigalme įvardinti, tam tikrą prasme, nu, kai, jinai ten turėjo pavadinimą savo, tokia vos ne vidurio kelių idėja. Tu tokio nusaikaus komunizmo arba perėjimo idėja, tokio, vat, kaip sakyt, žingsnis pirmin, du atgal. Ir aš, pavyzdžiui, esu girdėjęs iš žmogaus, kuris užėmė neblogą poziciją kažkokiam kolūkio, dabar neminėsim ir vietovės, ir, ir, ir kolūkio, bet hmm? kuris sakė, kad, va, kai buvo gerai, viskas buvo su struktūruota, gaudavom 12, ten, 13 no. žodžių, algą, kelapį į kurortą, žodžiu, visą kirstą. Tai. O čia atėjo Lansbergis ir viskas sugriaujo. Taip, sugriaujo. Va, tai buvo tikslas sugriauti tam, kad tiesiog atitinkamai nu, sunaikinti bet kokius tos sistemos, nusinti brudimentus, kad patiems išplės savo įtaką ir formuoti savo jau, kaip sakyt, ar ne, establishmentą. Juk ejo kalba apie tai, kad nu, reikia sukurti tam tikrą bazę. Juk negali funkcionuoti tokie judėjimai. Ar ten tas neokomunistinis judėjimas, kaip Brazavsko, kaip aš jį pavadinčiau, jis nu, tos partijos pagrindą, na, kurie užlėtumų. Ir sąjūdžių. Jiems reikalinga bazė, reikalingi resursai, ištekliai žmonės, galiausiai tie, kurie. O dviem jėgom neužteko žodžio. O jiems jėg... nu, neužteko, jie pradėjo, aišku, labai rimtai jauties tarpusavį. Ir Brazauskas bandė save pozicionuoti kaip tokį nusaikesnį, kad, tipo, mes čia va eidami tokių, va, Saudžio, tam Landsbergio, ne, brėžimų kelių, čia vat, patirsim labai didelių nuostolių. Ir, na, čia, didelį... čia yra klausimas. Moratoriumas. Kada, kada pavyko sunaikinti? Šitą, šitą substratą ar 90-92 laikotarpį ar mhm. 92-96 laikotarpį. Nes jeigu 92-96, tai vadinasi patys neokomunistai su save žodžiu pa, pa, pakasė iš po pačios. Ne, nu, man atrodo, lūžys įvyksta anksčiau vis dėlto. Ir nuo Brazavsko vienai par kitaip, aš sakyčiau, pradamačiau priklausyti būtent 91 metais. 91-ais, kai jo neišrenka, na, nu, 90-ais net mės metais, kai neišrenka aukščiausiai tarybą, niekur. Tada visuomenė kyla šaršalas. Visų nesunel, bet čia yra įdomus fenomenas. Visų nesunel buvo užsaudė, bet jiems nepatiko, labai dažnai nepatikdavo, kad šio Landsberg. Ne? Pas mus va tai yra problema. Šio žodį nepaskaičiavo mūsų ideologai, kad reikia jį įstatyti. Lideriai ly nebūtinai gali, gali rinkėjas balsuoti už judėjimą kažkokią, už politinę partiją, bet jis gali visiškai nepalaikyti lyderio. Va, je, bet jeigu Brasavskas būtų buvęs vietoj Kazimieros Damutės Prunskinės, kaip būtų pasiskus Lietuvos istorija? O, bet negali jisai būti, nes jis per daug didelė figūra tiesiog jų negalėjo priimti tenai tą flow flangą, nes tuo metu antagonizmas buvo pasiekęs tokį laipsnį, kad, na, nu, Brazauskui, Brazauskui ten vietos negalėjo būti. Galbūt, kad jis yra domutė, aš žodžiu, Šatrija, Ragana ir visa kita, mes žinom, jos ten buvo ta istorija, kuriais jisai patį yra atskleidinėmažai dalimi, ir jie paskui buvo metami kaltėjimai, dėl to, kad jinai nespakeliu, tai kas buvo neišvengiama, tuo metu mes paminam, 21 metų pradžiai, sausio tam pradžiai, tiesiog, na, nu, ten situacija buvo tik sunki, kad ten neį ten ir pakeliu. Jo bendrai ten buvo. Reikėjo įfriganizmą. Reikėjo. Jo, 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 reikėjo. Vienaip ar kitaip, ji aš sakyčiau žaidė savo žaidimą ir ji, mano galva, bandė vis tik atitolkt nuo vienos grupės ir pritėti prie kitos. Ji netgi tam tikrą prasme ženklino tam tikrą procesą, kuriame beje ir gribus keitės sudalyvaus, jau vėliau gerokai ir kitų laikotarpį, bet kai iš vienos grupės žmonės tiesiog ėjo per kitos, išėjusiu per kitos, matydami, kad čia. Bresta. Bresta ir kad tai yra projektas sėkmingesnis. Negu tas, kuris dar be to asociavosi kažkaip su Korbačiovu, su, su, su sovietu, tą kažkokią tenais viziją tos ateityje. Bet aš labai gerai prisimenu tą vaibą, kai, de, kai vyko rinkimai, žodžiu, ir kai, kai nušlavė buvę komunistai. Žodžiu. O po to, tai visai buvo taip lengva. Po to buvo Revanas. Nu, tai, tai natūralu, po mūšio taip nutinka, kaip ir su savo laiku su Čerčiuliu. Jis po karo nebuvo išrinktas ir jis net ne teko premjero posto. Bet aišku, nulyginti Čerčilį su mūsų gal neverta, bet bendrai pasirinkimo ir to socialinio nuovargio fenomenai čia, manau, yra palyginami. Kai tu tiesiog jau pavargai nuo viso to ir nori jau ne agriuvimo, bet kūrybos, statybos kažkokio, na va, tva... Tai Ar jūs teigėte, okay. tai kad 92-96 vyko statyba? Uh, ne, vyko tuo <laughs> naratyvo implikacija, aš sakyčiau. Uh, jokios ten statybos nevyko, uh, nes viskas baigėsi tuo, ko baigėsi. Ir mes apie tai dar galėsim užsiminyti. Ten lubio jau vyriausybės užduotas tam tikras tonas. Vadys suvaidins su, su labai svarbu vaidmenį, kaip toliau. Kostysis mūsų ir ekonomika. Ar ne, va, tas akcentas į stambuį vadinamąjį. Stamb, Stambiosios pramonės apologėtų bus ir Brazauskas. Juk turkim omenyje, kad tuo metu darbą. Audžiaus laikų. Jie, bet jiegi, benal, jiegi tokios pramonės nematė. Jie nematė tik tai. Būtent, ir jie galvojo, kad, na, nu, būtent. Išsūksim. Taip, jie būtent. Taip, iš kur jie paimsk kitokį matymą. Suprantate, reikas tas, kad Brazauskas buvo, jis toks ūkininkas, jau statybininkas, tos, kaip pasakyti, sovietinės Lietuvos vertybių saugotojas. Kad nesugraukiam, nesunaikinkim, palikim toks konservatorius, aš sakyčiau, tankus, o toks sovietinis konservatorius. Tai va, aš, pavyzdžiui, esu girdėjęs irgi iš vienos mm. mens tokią teoriją, kad pas mus kažkaip tai tos partijos ne tą pavadinimą užsidėjo. Kad realiai visi šitie humanitarai, tas mm -hmm. marksizmo specialistai, tai jie turėjo būti kairieji iš žodžių, o, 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 o socijaldemokai tai - jie konservatoriai. Jie ja, konservatoriai, tai... jie ja, tai ir buvo konservatoriai. Tas konservatyvizmas sovietinis. Vilivasis tas konservatyvizmas visų pirma kėlė idėją ko: kad negalima greuti to, kas sukurtas - tai mūsų yra vertybės, tai mūsų yra pagrindas ateities, nu visi tie ekranai, visi tie mažiai, nu ir taip toliau pagal sąrašą, ten tų įmonių, ne, netrumpas sąrašas, kuris beje pasbrasalko statė. Irgi čia svarbus dalykas - tai, kad sąmoniai, aš manau, glūdintis momentai. Tu, ką statėjai, nori išsaugoti, tu tai negali. Griauti. O vat, kitas, na, vat, savydžio naratyvas buvo naikinti ir kelti naujas vertybės. Juk tikslas vertybių naujų ir buvo nemaža dalimi pakirsti tos komunistės nomenklatūros įtaką arba ją kažkaip vis tik perimti savo pusę, patraukti savo pusę, bet ką tu gali pasiūlyti, o pasiūlyti tu nelabai gali, nu, nes neturi ką. Kada nu, gali siūlyti? Tada siūlai kooperatyvus. Tada siūlai privatizaciją, bet jau čia jau vėliau. Vagneris suvaidins to istorijoje labai svarbu vaidmenį, su privatizacijos, žodžiu, savo politika, plus juk tas kolūkių sugrėvimas irgi buvo labai svarbi istorija. Jis per kolūkių, sakykime, vat, transformaciją, jis juk nemažai išmušė iš Brazos kaininkų socialinę bazę. Juk tie kolūkių ir pirmininkai, visokia nomenklatūra tenai sėdinti, juk Lietuva, garnys kraštas buvo nemaža dalimybė. Žemės ūkiai sėdėjo plus minus pusė žmonių, jeigu ne daugiau. Na, nu, bet labai mes... džiaugiuosi, kai kas sako, kad mes mažiname, mažiname. Aha, ba, jie tada sugriauvė tos kolūkius kaip socialinę bazę tų kolūkių pirmininkų, tarsi galvodami Brazausko, bet tokiu būdu sukūrė džiulės problemas tų vadimų trijų hektarininkų ir nepasiūlydami jokios vizijos toliau ką mes darom toliau. Nes kitaip, nu, tai ką, reikia, ar darininkam reikia vienintis. Ar kažkas atsiranda. Es tai nuo kitų kelių. Es tai nuo kitų Na, kelių. kelių jie nuėjo tiesiog kulūkių performatavimo į kooperatyvus. Tiesiog liko kooperatyvai, kaip buvo kulūkiai, pakečiant managementą ir išlaikant ūkių dydį. Lietuvoje didelė problema buvo ta, kad tie ūkiai buvo suskaldyti. Tiesiog, nu, jie suskylo į mažesnius ir jie tiesiog buvo nepaprastai neefektyvus, nes neįtų galit ten technologijas kažko, nievo. O paskui ant tų antų ant gruvėsių pradėjo kurtis agrobaronai. Nu, agrobaronai. Su taip, superkinėtojai, paai superkinėtojai. Pagal klasiką, tiesiog klasiką, 20-ąjį pradžios kai kurių šalių ten mes tą matėm. Ir jie ant to kilo, ir toli gražu, ne visi nuėjo ten pažiūrėti su konseratoriu, buvo tokių, kurie patys savo, mes puikiai žinom, kad ten užaugo tokių agrobaronų, du, pirštais nerodėsi, įveisius, ar ne? Tai čia tik vienas agrokoncernas, o kas pala yra vyčių, irgi agrokoncernas iš esmės, o kas buvo Kedanių, Kneziaus, kaip ten vadina į Malatkarį visi tie reikalai. Tai irgi agrokoncernas iš esmės. Tokiu agrokoncernu bus ne vienas ir jie pasijuto, suprantat, pakankamai savarankiškai, pakankamai nepriklausomai ir pradėjo kurti paskui savo politinės struktūras. Ja, ir be abejo, tos proksijos. Ir čia dar 10 metų reikia balsuoti. Jie tai, formavosi taip, visą dešimtį. Ne, bet čia užtruks jo. Bet ir tuo metu, tuo metu kaip tik tą dešimtmetį, kai jie formavosi, juk iš esmės faktiškai, aš sakyčiau, kristalizuojasi mūsų ta posuvietinė nomenklatura. Bet ar čia nebuvo nomenklatūros klaida, ypatingai kairės pusės, kad jie nesugebėjo integruoti Uspaschiko ir, ir, ir to pačio Karbauskio žodžiu į savo gretas? Ir... O ką jiems galiu pasiūlyti? O ką jie gali pasiūlyti tokiems? Nu, nežinau, jis man kažkas lengvatas. Ne labai lengvatas. Ne labai lengvatas. Kažkiek pasinaudojo, o kodėl? Jie pasinaudojo jų teikiamomis lengvatomis ir kažkokiais sprendimais, čia nėra ką ir sakyti. Visa privatizacijos tai istorija. O, bet to nepakako iš visoko sprendžiant. Jie kurį laiką veikia per proksį struktūras, per tarpininkus. Ta prasme, bandydami, na, nu, kaip savo pusę lenkti politinės kažkokias grupės, ir socdemus, pačius kairiuosius, LDP, dar, nu, LDP, bandinkime dalykus savo. Yeah, va, jo, juk aš sakyčiau, ta prasme, va, tų įvykių kontekste, nepaisant to, kad jis valdė labai neilgai, a, va, a, jeigu kalbėtų apie premjerus, mano galva, svarbiausi premjerai buvo du. Vat 10-10 - Vagneris ir Lubys kas nors pasakys, nu, Lubys, ką, ten, pažiūrėk, išlei Žiavičius, ten, tą savo, abišalą, eurą įvedęs, plytą įvedęs. Ne, ne, mėly mano, konceptualiai, konceptualiai daugiausia padarė būtent šitie du. Nes būtent lubys, aš sakyčiau, mm. netgi vis daugiau negu... Vagneris, jis daugiau patvarkė, aš sakyčiau, nu, proceso, kaip sakyt, paklojo bėgius, o lokomotyvą jų pastatė nemaždelmi lubys. Tai yra to stambaus, kaip jis vadino, verslo, <gita> to buvusio sovietinio um, primato lokomotyvą. Kad jokios mūsų... Jis tada pamenėjo interviu, kuris kalbėjo, jisgi, jo navos azotojo, ten kaip nevadinamas, tas chemijos fabrikas, kuris sprogo. Aha, aha. Beje, jis ten kažkaip 88 metais simboliškai sprogo. 88, buvo tokia katastrofa baisylė tų. Nu, Ojo, ten bižu užsipirkti. Ojo, tai, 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 tai kažkas buvo. Ojo, toks kažkokio. Ojo, ten buvo. Oho, toks mūsų mini Černobilis buvo. Uh, bet tai buvo simboliška, toks buvo, kaip sakyt, pranašiškas įvykis, uh, reiškia, kad kelias ne tas, ne ten mes sūkam turbūt vis dėlto. Reikia tas, kad jis tada retoriškai paklausė žurnalisto, nu, aš nepažodžiu, ten pacituosiu, o kur jūs matėte tą smulkų vidutinį verslą? Bernarai, tada... Bernarai, Bernarai, bet, mm. bet žiūrėkit. Mm. Šitą kontorą egzistuoja iki dabar ir, kaip suprantu, kai su jinai dirba per pelningai, nes dėl jos lietis vis laužama. Na, kol, kol dujos pigios, jo, jie dirba pelningai, kol pigios dujos, o čia tas tiesa, jo. O kai dujos pabranksta, jiems bėda, kai mes matėme, ir tada ten vaikšto demonstracijose kažkokie darbuotojai dar, dar, jo, žodžiu, reikia, reikia turėti halavą ant dujų, tada tu gali labai pelningai veikti, beveik be, be, kaip Lukashenka su savo kaliu, ne? Va, taip, kad jo, jo, čia tiesa. Yra tokių istorikų, čia, kurie rašė Brazausko biografiją, kurie sako, kad Brazauskas išgelbėjo mus nuo, nuo, nuo Baltarusijos likimo, žodžiu. Na, nu, kažkuria prasme jis išgelbėjo, bet mūsų išgelbėjo, aš manau, kitką. Dar be to, mūsų išgelbėjo labai didelis noras buvusios tos nomenklatūros varyti vakarus. Juk vėlgi, nepamirškime, kad nemažai dalimi tų visų perturbacijų tikslas buvo vienaip ar kitaip Lietuvą išsukti į vakarų pusę. Ir to norėjo visi. To norėjo ir brazauskininkai, ir lansbergininkai. Visi. Juk viskas, kas vyko, visos tos transformacijos. Jie, suprantat, jie puikiai suvokė tą sovietinės egzistencijos skurdą. Ta visiška nevilti tų trupinius, kurie turi. Jie žino iš arčiausiai jo, ant kiek tai buvo, kaip ten tas sako, ubogai viskas, anna? ant kiek tai buvo šlamštiška, ant kiek tos sanatorius, kad, kad ir kokios nors ten privilegijos, koks tai yra ši, net ir ta garsioji, ar natą, brėžniovonį, ar kasyginų vylą, tą, na, palangoj, koks tai yra šlamštas. Palyginus su elementariais polsio namais kokiu Turkijoje. Ar, na, turkiškiam penkiom žvaigždutė, netgi, jeigu taip kalbėtume. Jam kalbant jau apie apartamentus Ispanijoje ar kur nors kitur. Jie beje labai greitai aplankė visus tos pakraščius Europos, labai greitai vaikus įteisė, kur reikia. Ir jie tapuikiai žino ir iš anksčiau, iš komandiruočių dar. Į ką apšalis, nes važiavo į ten jie pakankamai dažnai įvairius visokius renginius ir ta prasme nereikia galvoti, kad jie čia buvo kažkur labai smarkiai izoliuoti. Ne, jie viską puikiai suprato ir puikiai žinojo. Jų noras pakreipti Lietuvą į vakarus nemažai dalimi turėjo ir tą merkantilinę sudedamą. Ne tik, kad mes už demokratiją ir laisvę, a, vat, nu. Aš tikiu, kad jie daugelis to, to metu tikrai dėjo viltis idealistiškai į, į, į demokratiją, į laisvę, į tai, kad tie dalykai yra būtini tam, kad nu, ten, ten keliauti, bet tuo pat metu buvo aišku ir noras išlaikyti įtaką, išlaikyti kontrolę ir tokiu būdu, na, nu, neprarasti to, kas yra sukaupta, na, per ilgus nepakeliamą darbų dešimtmečius. Visų pirma, įtakos prasme, o ne kažkokiu ten pulsienu namų, vylu ir taip toliau. O nors rajonus irgi ilgai labai kontroliavo, juk tas valdiškas sanatorijas jie labai ilgai neprivatizavo. Man atrodo, jis privatizavo prieš keletą metų tik tai ten Palanguoje, kitur. Buvo balansas ten, prie Seimo darka. Ir šisoto žinybinės visokios polisevėtės mūsų įvairių įstaigų, na, ten balansai labai ilgai išliko. Ten prie visokių institutų, nu, kad prieit, galbūt, ir taip toliau. Jo darbuotojai, polisevėtės, visokiamis kainomis. Tai, jo sodo kooperatyvai visokie, kaunaudinių ir taip toliau, kai kur dar dabar išlikusios lentelės. Galima ne, ten važiuoti per kokius nors pojo tuos kolektyvinius sodus, na, buvusius. Ir ten yra, ką tam dar. Čia, tai tie patys jūsų minėti gulbinai. Jau, gulbinai. Jo, jo, jo. Ne kažkur kitur, bet irgi tas so sodų bendrijas. Taip pat, kaip būti geriau. Ne, nu, ne visai sodų bendrijai, bet visai šalia sodų bendrijai. Nu, o iš ko išaugo Rublyovka? Ta pati. Nu irgi ten buvo nomenklatūros rajonas, kur gyveno aukščiausių sovietų. Ten visokie funkcionieriai, vylos ir, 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 ir generalinio sekretoriaus dačios ir vylos ir visa kita. Nu, Nu, panašiai. Jie stengiasi tą suvytinę nomenklatūrą buvusi, stengiasi išlaikyti. Jie žiūrėjo, kaip į visą tą situaciją. Mes išmetam tą ideologiją, kuri mums atgrasyja, su kartu su Jarmalauviu ir Burekevičiam. O visą kitą pasiliekam savo, įvesdami, na, nu, vat tą demokratijos elementą, nu, kad balsamai, bet, nu, demokratija taip, nu, kaip, nu, taip, demokratija, na, kaip mes mėgstam. Juk su žmonėm netaip sudėtinga tvarkytis, ypač turint omenyje ir procedūrą. Propagandos resursą. Ne, nu tai galų galia tais laikais nebuvo nei interneto, nieko, buvo taip, daug paprasčiau. Viskas tam. buvo labai nesudėtinga uh, ir jeigu mes paimsime, va tuo metu, aišku, va, tas išlydo Mishankų. Iš Vatas išlydo labai, labai smarkiai išlydo ir atsirado na, taip, o juk ir tikroji tyriamoji žurnalistika, juk jie paskui susigrybo. Pamatė, kad, kad nu, Vitalingai nužudė, tada tapo aišku, kad nu, spauda tuo metu jį buvo nepriklausoma. Ir iš tikrųjų Lietuva nebraikalo tuo metu didžiausių, pačių liberaliausių spaudos įstatymų. O paskui jį pradėjo naikinti juk jie pradėjo jį naikinti kryptingai, kodėl. To, kad suprato, kad tai didžiulis jiems iššūkis ir didžiulė problema. Nes bendrai iš, iš visų flangų jie visi palaikė, aš turiu menį ir iš dešinės, ir iš kairės nominalėjimą, tame būtent to įstatymo grįžtinimą. Ir jie ėjo tuo keliu, kuris buvo dar neblogai pamintas sovietmečiu. Tai yra kova už liautės moralę. Moralės saugotojai. Yra labai geras epizodas su Bernaru Kalėdų. Jau nematėte dar pasižiūrėti, kaip jie kovoja su pornografija. Žiniasklaida vadinasi. Jo, jo, jie kovoja su pornografija, ten tada pradėjo ko kovą su pornografija. Tada tiesa, kitas tapinas irgi pasižymėjo labai smarkiai. Vyresnysis komisijos pirmininkas. Ten kažkas nesuvokiamo, bet, bet tai buvo tuo metu valdant jau nebebrazauskui, nu, turiu ne prezidentų, buvo jau nebrazauskas. O tai jau buvo Adamus prie prezidentų, o, o valdžioje sėdėjo konservatoriai. Nu, tada, tūkstančio šeštųjų laikotarpis. Jo, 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 čia tas vėlėsnis laikotarpis. Suprantat, reikas tas, kad labai smarkiai jiems pakenkė jautos istorijos kaip tik 2004-2006. Aš turiu omenyje visi tie sekundės bankai, mat mes to ir prie, to prieisim. Ir čia jau galima sakyti, nebražauskas, gečiai. O jisai buvo tada prezidentų tą inovacinį banką, kai išležiaujčius, būdamas premjerų, tada atsiemė, kabutėse, ar neatsiemė indėlį. Vat tada, va čia bus labai svarbus toks lūžnis irgi momentas. Ir vat, proceso dialektika, taip sakant. Reikės tas, kad iš tikrųjų, va vykstant tam Sovietų Sąjungos jau galutiniam žlugimo laikotarpiui, kai išsikristalizavo tos dvi grupės - sovietinės nomenklatūros komunistinės, kurie atsiskyrė tą tautinę ir jos idėją, kaip ir sakau, buvo viską išsaugoti, kas buvo sukaupta ir uždirbta tame tarpe ir ta luominė sistema. Juk iš esmės juk komunistų partijos tos buvusios tikslas nemaža dalimi buvo išsaugoti privilegijų. Jie to nesakė, žinoma, taip, taip. jie to negalėjo įvarizuoti, davai mes privilegiją išsaugom. Ne, ne, bet nemaža dalimi viskas liko iki šiol, jeigu taip paimti. Vat tos idėjos, bent jau valdžios ir visuomenės santykių prasme, brazauskinės idėjos, jos išliko. Juk dėl aš sakau. Jos geriau adaptavo. Jo, tai yra uždari rajonai, mėlyni kiberai. Kaip mes vadinam jos, na, tie kortezai, kai uždaromas eismas, niekur vakarose, tai yra absoliučiai nebūdinga, tai būdinga ir tų tyronijoms. Ir va, tam visam kontingentui. Ir iš anksto, kai reikia. Na, ne? Nu, ne, nu kaip, nu jeigu vyksta kažkokie renginiai ir ten antiglobalistai kokie susirenka, kai tada G7, o nu ta buvo G8, koks dar su Putinu ar su, su Jeltsinu, jo, kokius škotiai ten ar kur nesu ten protestu, tai bandėjo jos molto kokteilį sužmėtyti. Bet šiai bendrai įmant gyvenimo, dar mes mat, natavo viršūnės susitikimas vykdamas, tai pajuskit senos geros tos epochos dvasę. Nu, bet ką jam daryti? O ką jam daryti, jo, ką jam daryti? Kiek nu, lyderių? Gali pasitikėti tai. tą tautą, tokį tartiną, kurį, balai žinau, o kur celofanas, provokatorius, kur nus išlys. Ar nedaug dėvė kokie nors maršytai, kokie vėliau iškelt, o gal dar Putinys tai nedaug dėvė. Bet čia būtų įdomu pasižiūrėti. Prieš tai vykė sametai, kaip jų metu buvo su miestais tvarkoma situacija. Čia reikėjo daryti įvairiai. Reikėtų įvairiai. Mūsų atveju yra labai svarbi ir pakazuha, čia irgi brazauskaininkam linkėjimai. Vat, iš kur ta pakazuha visą, tas bandymas turbūt tada, kaip tik ir Gorbačiovų vizitas šilietu buvo, bet brazauskas pasistengė padaryti taip, kad Gorbačiovas šiandien sėstų labai gerai. Įsivėl į idėją, kaip pamenat. Čia buvo 88-ie atrodo metai. Kada Gorbačiovas į Lietuvą atvarė? 88 ar 89? Jau visai pabaiga. <coughs> va, ir jis ten vedžiojo po gamyklas, ir jiem tenais Gorbačiovui daug karčių žodžių pasakė apie, na, nu, kaip tik, va, minėjom jau dabar, tada juk svarbu ne tik Molturių Petropoje pakto diena, kada Baltijos kelias, na, išsirikiavo 23, rūpiučio, bet buvo ir Liepos 14. Liepos 14, tai čia 90, tai čia ne, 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 man atrodo. 90, 90. Gal pati, tai buvo sausio, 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 sausio. Jau, jau. pradžioje. Iki kovo 11. Nu, tai ten 890, iki kovo 11 yra lūžis. O kito dar, kita biškelė, po Havajuose. Jau pusę 11 dieną bus. Taip, jo, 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 dar, dar iki, iki to mūsų naujo a, parlamento, kuris nubalsos už Kovovovų 11 aktą. Dan dar Gorbačiovas, kaip tai, jis, faktiškai dalyvavo beveik kaip iš įtęs net agitacinį kampaniją. Čia jis juk, suprantat, Gorbačiovas yra labai. Labai svarbi istorija susijusi su Gorbačiu. Jų Gorbačiuvas tuo metu irgi jautė, kad tiem šakėtėjimą. Jis gal nesuprato iki galo. Jonas Polius II po vienų sutikimų su Gorbačiovius yra pasakęs, žmogus gal jis ir neblogas, bet jis pasmerktas, kadangi jis tiki komunizmu. Gorbačiovius iš tikrųjų komunizmą ar kokią tam socialų komunizmą ar kažką tikėjo. Ir jis bandė, gal netikėjo, bet jis bandė dar išsaugoti tą sistemą ir bandė su Rytų sąjungo išsaugoti, savo valdžią išsaugoti, juk jis nebereikalavo tada liaudės deputatų suvažiavimą sukūrė, tikėdamas išplės savo bazę, pradėjo konkuruoti su Jelcinu bandydamas jį pastumti, nors iš pradžių ir pats jį ir sukūrė, išmesdamas iš, na, nu, tada, baristinį prav, ten kaip politūrė, ten vyko tas garsus jų susidūrimas. Bet, bet jam viskas krenta iš anksto, jis bando sukurti naują sistemą, kuria remsis ir čia Lietuva, Latvija, tai ypač Lietuva labai jam kaip trūkdo. Trukdo, nes kelia didžiulę problemą ir pačiu Rusijai, kadangi apie lietuvius, tame tarpe yra apie mūsų prūnskę, ne Landsbergį, kitus bursis ir Rusijos opozicija. Jie kartu, tas regioninis blokas, sopčiakas, tas pats bus ten, Novodvorska, Burbūlis, daug tam tų vadinamųjų rusų demokratų atsiras ir Petirburgo, Leningrado, Petirburgo, tą Hebrytį. Žodžiu, ir šitam kontekste, va, brzav kas ir veikia tuo metu. Jis va tuo metu va bando, kaip ir sakau, jis ir, ir mūsiškiam, ir tavo iškiam, aš žodžiu, kad visiems būtų gerai, bando laviruoti ir jis jo idėja, kaip suprantu, užmėgdyti budrumą Gorbačiovo. Kad jis, mes čia veiksim tyliai, užkulisiuose, šešėlyje, veiksim, tvarkysimės, o, o Gorbačiovas su jiems Maskviči su jiems saviškai, su jiems Jelcinas, kiti ir mes nekeldami bangų, su minimais nuostoliais, išsaugodami visą tą ką sukopiam, žodžiu, išeisim. O, o Landsbergiu tikslas buvo kitas. Landsbergiu tikslas buvo kirsti iš pėties, taip kad Žėžubos lėktu, nes jis puikiai suprato, kad jo priešas ne tik Gorbačiovas. Bet jo priešas ir Brazauskas, kad jis negali performatuotos sistemos ir negali atves naujų žmonių ir pats negali tapti lyderiu, realiai nacionaliniu lyderiu, aš manau, jis norėjo būti nacionaliniu lyderiu. Tiesa, pritrūko kai ko, bet visai kita istorija. O jis turėjo viską sugriauti. Bet būtent Landsbergis, tikrai šodžio prasme, lyderis gruvėjas, to, to lyderio valdovo gruvėjų archetipas. O šito saugotojo. Ar jau čia einame į hinduizmą dabar? Ne, nu čia archetypai patys paprasčiausiai uh, aprašyti nieko čia ypatingai uh, naujo. Jie... Uh, yeah. Buvo istorija ir įvairūs tam tie fenomenai aprašyti, remiantis pavyzdžiais ir, ir aišku, psichologai ir visi tie šaunus vaikinai, tipo Jungo irgi apie tai. Rašiau, nu, nu, tai nu, ne iš kažkur ištraukė, norit, iš tikrųjų. Tai, jei nori, paskaitykit, jo, jis archetypus tos lyderių, nu, rašinė savo knygą apie Hitlerį. Apie Hitlerį. Na, nu, supraskit, knyga ne tik apie Hitlerį ten. Pasjunga. Ne tik apie Hilderį, ten gerokai gilesnė ir platesnė analizė pateikiama, <coughs> analizuojami įvairūs psichologiniai aspektai, įvairūs lyderiami, taipai ten, žodžiu, įdomi, jie labai seniai skaičiuotas, reiktų, reiktų atnaujinti prisiminimus ir grįžti prie to dar. Va, taip kad čia prasme, jo susidūrimas įvyko mūsų, mūsų pakraštyje imperijos, susidūrimas įvyko bendram kontekstui taptų tuo metu brandusių jėgų. Ir nemaža dalimi, aš sakyčiau, čia, vat, kodėl Avatsaudis atsirado kaip tokia jėga labai galinga, ne, kas padarė tam didžiuliau poveikio, padarė keli dalykai. Pirmas dalykas, aišku, kad mes prie imperijos buvome priimti vėliausiai. Tai yra vat, Lietuvos, Latvijos, Estijos okupacija, nieks jie buvę, ml. Ir čia dar išliko tam tikros skai, tendencijos ir nu, elito grupės, kurios ir katalikų bažnyčioje, kurios galėjo tapti atramato. Kitas momentas, pavyzdžiai, vakarų, nu, kaip į vakarus nuo mūsų esant, pavyzdžiai. Čekoslovakija. O, solidarumas, Valenska, kitaip tariant, Havelas ir kiti. Vat šitie pavyzdžiai buvo labai svarbus. Jie rodė, kad komunistiniai tai nomenklatūrai gali būti alternatyva. Jeigu mes žiūrim toliau į rytus, ar na, jeigu žiūrimės, vat, kas, pavyzdžiui, tu pačiu Rusijoje įdėjusi, arba Baltarusijoje, Šuškevičius, ar na, arba Kravčiukas Ukrainoje, tai žodžiu vietiniai brazauskai iš esmės. Jokios alternatyvos jiems nebuvo iš tautinio flango. Buvo alternatyva, kaip būtų keista, Azerbaidžiane. Taip, Elčybejus. Ir Gruzijoje. Ir Gruzijoje. Na, uh, ką galime vadinti, nu, dar bus irgi kelmų momentą ar armiją, galima paaiškinti tą armiją, bet uh, Elčybejus Azerbaidžiane tai buvo kažkas neįtikėtino, jis metė iššūkį Alievui. Alievui, partiniam nomenklatūros tokiam, nu nežinau, sunkia svoriui. Ten pas jūsgi buvo tas savokas, sunkia politikos, sunkia svorius, nomenklatūros žmogus, aparatškas, brauzdas. Pačių didžiausių privilegijų galėjo eiti apsipirkti į įgumo 200 skyrių, tas, kur tik kosmonautai gaudo vieną taloną, nu, ten, kur buvo galima įsigyti nienarytį. Ir taip toliau. Ten buvo o, toks skyris. Ja, vieną tokį taloną gavo 21 metais Galinas. Ir Leontėvas gavo paskui irgi už tai, kad išėjo pirmą kartą kosmosą. Va, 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 koks lygis. Va, va čia nubrėžimo laikų tokie dalykai. Tai va, čia tokia hebryta, suprantat. Ir ten metį iššūkiu jo keli nacional lyderiai, tokie, kaip sakau, Elčibėjus, kuris išėjo iš akademinės aplinkos beje. Tik tai jam buvo dar sunkiau negu mūsų, sakyim, taip sąlygiui, kadangi socialinės bazės nebuvo. Kas jį galėjo palaikyti? Ten tą nomenklatūrą Azerbaidžiane buvo įleidusi, na, nu, dar gilesnė šaknys ir dar plisų mafiniam struktūrom visokio, negu kad Lietuvoje. Ne, ne, tai jie, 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 Europą toliai, tai jau. Europą toliai, pavyzdžiui, nėra. Ir Elčibėjus suėdė. Elčibėjus galėjo ženklinti naują epochą, bet jis, kaip sakyt, buvo daugiau, na, nu, toks. toks Nu, netikėtumas ir visiška anomalija. Kaip be ir Gamsakurdė, Zviedas Gamsakurdė, Grūzija. Juk aš tiesiog priminsiu, kad kai kursis paskui NVS, tas vadinamas, na, jau su įtsangus subirėjus, tik po Baltijų, ne, ne, Baltijos šalis. O, dabar gerai pasakyti. O, dabar gerai pasakyti. Taip, taip, nes, na, žinot, kai tu tą mišlos skaitai, tas norai. Ja auga. Ja auga. O, va, todėl ir Grūzija, ir Grūzija, arba, sakart, vėlas. Va, va, jie, nepratiniai, ten buvo 12, 12 mm, gal net ir 11, tada Almatojus, bet man tik gal 12, nes. Ne, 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 ne jo 11, tiesingas, nebuvo Grūzijos, nebuvo Grūzijos. Bet po to mhm. Grūzijoje suringė, kaip žinai, perversmą. Perversmą ir nomenklaturšikas Ševarnadze grįžo. Grįžo į Grūziją, užsienio ir kulministras su Vietu Sanktas Šeranadė, bendra žygis Gorbačiovu, jis grįžo, tada Rustovėlio prospektą aš gerai prisimenu, vyko mušiai tiesiog ir Gamsakūrdėjai teko trauktis pas čičiėmus. Jis pastraukė pas Čečienus, pas Dudajevo, faktiškai, man atrodo, jis kur laiką grožinėje ir gyveno, o paskui užmušė tiesiog. Uh, Sustebėtojam 13, nes Mongolijos stebėtoja. Ai, Mongolijos stebėtoja, nu jo, Mongolijos stebėtoja, tiesingai, dar buvo ta. Joj, beje, Mongolijos atvejs yra irgi nepaprastai įdomus. Šalis padarėsiu fantastišką pažangą. Jie iš tikrųjų yra. Demokratinės šalis. Va dabar. Taip, taip, mėly mano, tai neįtikėtina, bet Mongolija yra demokratinės šalis su neblogai funkcionuojančia rinkos ekonomika. E, išėjusi faktiškai iš būsenos, nu, kurią galėtum palyginti gal su Albanija. Ten iš bunkerio tiesiog. Jie ten gyveno, tam gudžiam, suvytmetį tiesiog nu, kaip bunkeriai. Tarp Sujutės ir Kinių. Va, wow. ir jie sugebėjo padaryti. Ne, Nespaaizdant to, kad pas juos ten stovi lambatorių čiangis, ką nepamirštas, suprantat. Tiesa, reikia nepamiršti, kad šitie mongolai dabartinėme neturi absoliučiai nieko bendro su tuo etnisu, kurie buvo mongolai, tu turi. Kaip ir tu totorė. turiu. Turiu nuliūdinti, jie nieko atne, prasme, beveik neturi bendros. Su... Na, nu, kaip ir, ir Makedoniečiai su Aleksandru. Na, nu, tos Makedonijos. Na, nu, nu, gerai, tiek to palikime. Tegul gyveno Seldžiame mite apie kažkokią didingą ten praeitį ir kaip jie ten kinie valdė, ten pusę pasaulio, aš žinau, whatava. Nesmė. Esmė ta, kad Jis sugebėjo iš to išlipti. Va, taip kad, šią prasme, aš ir sakau, kad brazausko tą mūsų fenomeną reikia tam visame kontekste analizuoti ir matyti jį kaip to viso proceso dalį. Kaip ir sakau, kuo toliau į rytus, tuo brazauskas kabutėse iš mažos raidės didesnis, stipresnis, įtakingesnis. Kuo toliau vakarus, tuo tas brazauskas menksta. Ir, pavyzdžiui, Jeruzelskis, Jeruzelskis tai visai menkas brazauskas, mažiau kas brazauskas, sėdinis prie to apskriuto stalo ir suprantantis, kad brazauskiukas. Jis... brazauskiukas Visai, visai tiesiog, tiesiog va, taip, taip, va, būtent ir ta kita nomenklatura, kuri per. Bet Valensas irgi atėjo nu, nu, iš. Nu, jis atėjo iš darbininkų judėjimo, viena per kitą. Taip, tai irgi istorija, kaip sakyti, lenkiška, Gdanskų laivų statyklų istorija. Nu, bet gena, istorinių... Taip, bet nėra kitų jo istorinių. Na, per ką gebe, nu, saugumo, tai išlėpęs, kaip mes mėgstam. Tu teisingai, juk tai bus vienas iš resursų, tame tarpe ir Brazausko. Brazauskas. Brazauskas komunistinę nomenklatūrą, buvusią komunistinę nomenklatūrą, valdė didžiulius informacinius uh, žodžių masyvus. Jie puikiai žinojo apie viską, kas vyko, jie turėjo juk labai glaudų ryšių. <laughs> jie ir yra KGB iš esmės nemaža dalimė. Na, nu, ta prasme, tas alijansas, ta grupė jį veikia labai, ta prasme, glaudžiai. Nepamirškime, kad mūsų vietinis KGB, lietuviškas KGB, jis tuo metu irgi atitrūko iš esmės nuo grandinės. KGBistai, jie jau žinoja situaciją be negeriausių. Kaip ir sakau, nuo 82 metų, kai Andropovas tapo Sovietų vadovu ir, ką gibys, tai pirmą kartą, galima sakyti, tapo visko Sovietų sąjungui, jie informaciją, turėdami labai sakant, išsame ir aiškiai, suvokia, kur viskas krypsta, kad Sovietų sąjunga yra jau, kaip sakyti, dvieselėna, tiesiog jau nudvėsiai iš esmės. Tai nu, tiesiog inercija. Taip, viesta, viesta, nabashnykas viesta. Ir reikia kažką daryti, reikia kažkaip Ne, <laughs> jo, kažką daryti, kad tiesiog nepaprasti to, kas sukaupta per dešimtmečius. Pamatot, Brazauskas, aš manau, nemaža dalimi to, tų saugotojų ir bus nemaža dalimi jis bandys saugoti, tiesa, su tam tikrais niuansais, kaip sakau, jam teks su Landsberg'u dalintis. Ir niekur jis nedings, kadangi sausio 13, kadangi visi toliau tie įvykiai, jie nepaprastai sustiprins politinę prasme ir įtakos prasme. Ne, Nepopuliarumo prasme, čia, kaip ir sako, populiarumas yra skirai istorija visuomenė, bet aš turiu omenyje to establishmentų tarpe, tos nukultūros tarpe, būtent tos naujos jėgos žodžiu atstovus. Bet aukso amžius, brazaus, kad tai vis tiek yra neprezidentavimo laikotarpis. Jau čia gerokai vėlesnis. Čia reikia kalbėti apie to, pirmus šeštus metus vačiai, tai yra va. aukso amžius. Ir tengi aštuonis metus, kaip sakoma, ateivinė sąjunga buvo patraukta į šoną. Parašyk iki aštuntų. Taip, taip. Ne, va. Ir va, čia mes tu prie to prieisim. Ir toliau, suprantat, uh, įdomu yra kas. Įdomu yra tai, kad uh, vėliau, uh, iš tikrųjų, uh, įvyksta netgi, uh, kai laimės po konstitucijos, uh, ne, prieimimo rinkimų, laimė brasauskininkai. Garsusis savanorių maištas, Landsbergių vizitas pas Maskvytį. Ir galiausiai mes išvengėm jaudžiausios scenarius, galimo, ne? tame tarpe pilietinio konflikto kažkokį scenarius, o kada galėjo įvykti nedaug dėvė nelaimė rytų li Lietuvoje, iš Alčininkos ir taip toliau. Vakar galėjo a, mums a, sukurti Padnestris a, rajoną. Vat tada, ne, ne pirmais, a, kai eidinsvininkai vaikščiojo, bet a, jeigu nedaug dėvė kiltų ginkluotas konfliktas Lietuvoje, o priminsiu, juk ginklų buvo sukaupę visi. Ir pasiruošę karui buvo visi. Prisiminkime tiltelių per bražuolę sprogdymą, prisiminkime kitus epizodus, reikas tas, kad partizanimi judėjimu žmonės ruošiasi. Ir tik Landsbergis galėjo tuo metu, kadangi jo įtaka, vat, kur buvo tas didžiulis resursas, ane? tame tarpe Landsbergio ir Saidžio, įtaka vat, tam patriotiniam flangui. Didžiulį patriotinis flangas, marginalus jisai buvo sovietmečių ir kai kuriuose struktūrose, bet jis buvo koptuotas Saidžio ir veikia ypač, nu, būt kevičiu, tam buvo karšto apsaugos ministras, jeigu ruošėsi gynybui. Kodėl sakau, kad sausio 11-osios? Ir 13-os, ir 8-os, bet ten, na, nu, spaudos rūmų užgrobimas, Seimo užturimas. Ar na, ir taip toliau, tai buvo laikas, kai faktiškai Saidys ir Lansbergis konsolidavo labai didelius resursus apie save. Vat, kada tapo aišku, kad Brazausko, kaip pasakyti, Pozicijos Lietuvoje nu, nėra, nu, nėra stiprios. Jis ne, neturi kažkokios tokios lemiančios daugumos ne, ir taip toliau. Kad vis tik pereita į jo oponento pusę gana ženkliai ir pereita, kaip ir sakau, tą metą arpį ir ginkluotą prasme. Nu, bet, Na, bet tai, aišku, po, po kelių metų viskas šiek tiek pasikeitė. O jie priimo kontekstas? Pakeitė priimo, o ko ne priimo, kaip ir sakau, Landsbergis va, čia reikėtų įduoti imduoklį, jis buvo nepaprastai išvalgus, tuo metu jis padarė labai teisingai galėjo tada mąstyti ir kitus apaminti, kad netgi daug dieve neprasidėtų kažkas baisaus Lietuvoje. Ir tada buvo ta Vagnorus kalba, kiek aš pamenu per televiziją. Na, nu, Vagnorus apsteis, ten kas geresnio premjerai. Ir jis, jis kaip kalbėtų, jis pasidžiaugia tuo, kad priimta nauja konstitucija. O čia yra svarbi istorija. Konstitucija bus labai svarbi istorija, tam tikrą prasme ji padės irgi mūsų tam Saidžiu Flangui. Dar va, paaiškinsiu, kaip. O, va. Ir jis pasakė, nu gerai, demokratijos procesas jūdavo, išrinko kitus, nu ir gerai. Paskui išrinks kitus. Tad mes konstituciją turime, mes pagrindų sukūrėm, viskas gerai, funkcionuoja, valdytuva, varkingai, lytą irgi įvesim, kada nors. Visi labai laukia iš Vagneris Lytą, bet taip ir nes laukia. Ten istorija liūdna. O, aš, jo, na, jo, ma, bet... ma, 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 va, turėjom, jo. Ar ten Vagneris turėjo? Vagneris turėjo, jo, dabar tasim. Va, nu ką darys? Žodžiu, privatizacija ir kolūkiai visą kitą irgi padaryta, procesas irgi pajudėjo, ta linkme, kuri saugotui nepalieka šansų. Tapti, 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 suprantat, kokiu nors alijevu numeriu du, ane? čia, ten kažkokiu lyderiu. Vanu ir kągi, žodžiu, procesas, žodžiu, pajudėjo. Ir o, o, tada, tada a, kaip ir sakau, su, suvaidina vieną tokią labai svarbu vaidmenį, nepartinio prezidento istoriją. Juk lietuostai konstitucija, kurią nemaž dalimi mes sukūrėme, kaip sakė kai kurie komisijos nariai, tos konstitucinės komisijos privačiose pokalbėse teko kalbėti. Nu, nuo Vokietijos, ten, ten buvo iš Vokietijos keli konstitucinės teisės ekspertai atvažiavo ir jie tą konstituciją parašė labai įdomiai, labai keista, kaip sakau, duoklė konstitucijos 38-iems, kur prezidentas tiesiogiai nebuvo renkamas jokių būdų. Va, nu, bet prezidentas, žodžiu, nepartynės, stovintys virš visko ir dar be to konstitucijos garantas kažkokiu misiniu būdu jis turi būti. Konstitucijos garantų priminsiu, galbūt tik tauta, suverenitetas jai priklauso. Prie ko čia prezidentas? Nu, bet kokia to į Brazavskį išrinks. Ir jis gaus į paširdžius ne vieną smūgį. Visų pirma todėl, kad jam pastovi Saudžio pagrindų susikūrusi politinė jėga priminsiu komunistinę praeitį. Lietuvo iliustracijos nevyksta, tuomet priminsiu, jokios iliustracijos, jokių ten kegybystinių sąrašų viešinimo. Priešingai, istorijos kažkokios lenda kegybystų, apie visokius ten agentus pradama rašyti, tačiau tai yra politinės kovos dalykai, o ne iliustracija, o ne apsivalymas. Apsivalymų nėra. Kodėl nėra apsivalymų? Nu, todėl, kad suinteresuoti yra visur. Visose politinėse grupėse ir jie nenori to, kad tie dalykai išlystų. Tik priminkime, kad dabartiniai valantieji sako, kad iliustracija būtų blogai, nes tada nedraugiška valstybė sužino, ką mes žinom. Čia yra felinų teorija. Čia yra fantastika. PALIŠINĖLIUS SLAPTYS. IR, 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 iš visų, kurie pas mus apsilanko, sakim, taip valantieju, yra girdėta. JOUGA, PALIŠINĖLIUS SLAPTYS. KAMREIKA, VISI IK ŽINO APIVIUS VISKĄ. ASPANANAT, Lietuva niekada nebuvo slaptumo arba kažkokio konfidencialumo, ne, vertybės vieta. Čia visada buvo viskas kaip keuras maišas, ir dar pukariai visa informacija. Mūsų stenogramos vyriausybės posėdžių gulėjo Moskvo ant stalo kitą dieną ir net su prirašais, o šito prašė nesakyti. Na, nu, ta prasme, juk mūsų ir tuomet to politikai labai mėgo leisti vakaruoti rusų sovietų ambasadui. Prisigėrė iki žemės graibimo, papasakojo viską iki mažiausios detalės, ryte išsigabėjo, sakydavo, oi, tik tai Moskvo šito nesakykite, ką mes čia sakėme, nu klausykit, tai yra, tai yra košmaras. Ir dėje, va tas toks pasaupčių saugojimas, tradicija išlikusi. Nežino apie tai, kas yra na, kas, tik tai platus runkelius loksniai. Va, o runkeliam tai iš viso, ar žino, ar nežino, koks skirtumas. Sproginu, vis tik smegenų nėra, nėra, kuo mąstyti. Tai <laughs> yra tik tai kita vieta, ir refleksai. Sproginu, va čia yra problema, nes, va, Juk reikia suvokti, kad tos visos reformos, tos visos pastangos padimą trumetų vyko nemažai dalimi Brazavsko ir jo Hebros pastangomis. Ne tik, ne tik Lūbio, ten nu, Lūbis tai šiandien atskira istorija, bet ne tik Šleževičios, visų pastangomis. Jie visi stengiasi maksimaliai kurti sistemą, kurioje demokratija bus daugiau iškaba o turinys kontroliuojamas, maksimaliai kontroliuojamas, kad, na, nu, juk jie kito ir nemokėjo. Suprantat, jų politinės kultūros suvokimas ir buvo toks. Reikia pritaikyti savo reikmėms tai, kas vyksta ten, politiką ir visuomenę galima manipuliuoti. Jie turėjo puikią propagandos mokyklą nuo tų laikų, dar sovietinių. Žodžiu, naudok tą polittehnologiją ir gyvensi neblogai. Todėl, aišku, jie fasadą bandė kurti, na, nu, maksimaliai patrauklų į gražų, ypač pradžioj. Pas mus visada taip, sakau, Lenio principas kupuikiausiai veikia. Žinoksi, primink duod gal. At primk. Pati demokratiškiausios spaudos įstatymą. A paskui jį pradėk taisyti. A paskui jį pradėk pildyti. A paskui jį pradėk karpyti. Ir su visais įstatymais, kurie buvo gerių pradžiai, vyko tas pats procesas. Ir galiausiai, vad to proceso rezultate, mes sukūrėme ir įtvirtinome sisteminės korupcijos modelį. Kai, mes kalbėjom, na, at, bet kuriam įstatymui yra ta krupsnė sudėdamoji, paliekanti nomenklatūrai, paliekanti biurokratui didžiulės galimybės interpretuoti ir veikti taip, kaip jam patinka. Licenzijavimai, įvairius leidimų davimai arba nedavimai, sprendimai ir visokios procedūros, pirkimai, nepirkimai, vieši ir nelabai. Ir čia, suprantate, juk nereikia atmesti pono Brazausko asmeninių, kaip sakyt, pomėgų ir patirčių. Jis juk garsus medžiotojas, buvo lietuvos. Medžiotojas, medžioklių ir pirtelių, kaip ten sakė Zafsikas. O tai yra būtent tos kuluarnios politikos vienas iš elementų. Sovietmečių. sovietmečių visi esminiai ir politbiūro reikalai, ir ten. Respublikinių lygmenių esantis reikalai buvo sprendžiami tokių intymių pasisėdėjimų metų prie Bonkės Moskovskės stalyčių, Moskovskai gardu žalę tą tai etiketę, šnapso po medžioklės kepdami savo turfeijų kokį šerną ir, ir panašiai. Žodžiu, ta praktika išliko iki šiol. Ir ne tik patikėkit kažkokių vatsudzėmų, na, tam partijai, bet visų partijų. Na, nu, bet dabar jie kros, krosaną valgo žodžiu. Nu, na, gal krosaną valgo žodžiu. Aš nepaliauju minėti to garsaus čiapo interviu bučiojo Rūta Laidolio, kuris pasakojo, kaip jis jau kryžiaus kelius, sėdėjo maldeikis, ten ten, maldeikis, ten ten... Bet Filipino. Ne, Masiulis, sėdėjo, sėdėjo Vigelė. Tai laida, kuri, aš sakyčiau, neįvertinta iki galo ir, ir nesuvokta iki galo ten pasakyta labai svarbi tiesa, kad mūsų politikoje reikalai sprendžiami pritelės. Bet čia yra šitą pritelės pir, pir, kabutėse. Ne, ne kabutės. Literaliai tiesiog. Pirtelė. Tai yra pritelės. Tai yra pritelės, trijose pritelėse jis sakė apsilankėti. Kas ten vyko, ne aš manau, ne tik iš gertuvės. Suprantate, tai irgi vieta beje surinkti ir kompromatu, jeigu reikia. Galime nu, tai, užvedurčio kamerą pasidėti. Žinom, jie išlagi gerą posovietinės Rusijos filmą apie prokurorą, apie asmenį panašų generalinį prokurorą. Su dviem, kitam sakė, pamažintos socialinės, socialinės atsakomybės merginoms. Čia, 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 frazė, va, jo, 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 va, čia, kažkas toks. Kai Yeltsinai prokuroras priknys, žodžiu, tada jo aplinkui žmonės išmetė vatą. Pas mus tas kompromatas irgi naudojamas, priteliu vaizdų, aš nepamiršiu, buvo, bet, bet Rusijoje buvo, tai tokia, kaip sakyt, kurštutinė forma, kaip ir Kasjanovas su, su Mėlužėlu. Va, irgi, kai buvo tas rašovas, politikas rašovas, besimasturbuojantis su savo pana, irgi nufilmuotas prieš teleką. Jo, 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 irgi gali pasižiūrėti. Tas, suprantat, žanras, žanras, va šitas, va, demoralizuoti savo oponentus, jis saugumiečių buvo nepaprastai pamėgtas. Nu, ten infiltruojami visokie buvo agentai, agentės ir agentai, ir agentai geji būdavo, čia irgi, juk su vėtu laikais dar už tai tris metus. Tai kliūzė, suprantat. Taip, kad negalvokit, kad tos praktikos kažkurės labai tolinuoja. Aš manau, jos puikiausiai naudojamos ir jeigu reikia apie visus ir viską. Suprantat, tai yra kontrolės ir poveikio priemonė labai gera. O dažnai, galbūt, aišku, čia nieko tai neleams, tu kliūzė dėl to nesėsi, bet moralinė prasme tu būsi sunaikintas. Tas, jeigu tavo įrašas, nesvarbu su kuo ir kokiu tenais vietoje, privačiai ar ne, bus paviešintas. Kupuikiausiai, va, tave nurašys. Ir tai yra ne tik va, tavo bendradarbiavimo su KGB kažkokia bilutė, bet ir va tai, plus dar. Ir, ir žmonės žinos. Pana, tas vasprendimas reikalų va tokiuose neformaliuose aplinkuose ir pas to pasibuvimai visokie. Apie tos pasibuvimus man irgi kai kurie žmonės matė, jos pasakojo. Pajūryjai, kas ten dėdavosi, dar nuo 89 metų. Ten tų gelbėtųjų namai, ten toks bendrabutis gelbėtųjų, kuriuose lankėsi ir politikai. Ten. Kas ten dėdėjosi, tai ar prutų nesuvokiama. Aš iki šiol negaliu to patikėti, ką man tai pasakojo. Gelbėjusi, jie ten matė. Gelbėjusi, jie, jie. Prorangus, pro kas ten kritinė. Na, nu, žodžiu, žodžiu, tai yra kažkas tokio. Sprendat, moralinis veidas tų žmonių, nu jis, jis jeigu taip jau tvirtai kalbant, yra siaubingas. Jie televizoriui galbūt atrodė daugiau ir mažiau, ten tie komunistiniai atstovai, buvę komunistai ir neti. Bet, bet gyvenime realiam, ui. Na, nu, tai ta medžioklė tai yra, aš sakyčiau, pat toks antoriausias, toriausias dalykas. Tai žiūrėkit, dar narasme, dabartiniai, jie kaip ir nuo... Jie netiesiogiai perėmė šitą, bet jie kažkaip gerai įsisavino. Nes, nes sakim, taip, dabartiniai, dabartiniai mūsų valantieji nuėjo ja, aštuntais tik tai, e, nedrasius žingsnius uh -huh. ėjo, e, ėjo politikos pradžioje. O, re, o realiai tas mes, kas juos sieja? Žinersija? Inerts, nebejotinai ne politinės kultūros inerts. Faktiškai visi yra tos epochos kūdikiai. Jie visi praėjo mokyklą ir socializaciją, būtent stebėdami tai, o jokio kito nebuvo patyrimo. Jie yra patirčių visuma. Tų asmenių, jų tėvų, artimųjų, juk politinės dinastijos tai, kad Lietuvoje yra taip paplytusios, irgi nemažai dalimi rezultatas viso to, kas vyko po 90-ųjų. Tų metų. Žmonės ėjo būtent tuo išmintu keliu ir, kaip ir sakau, svarbu viską kontroliuoti. Neleisti savykus. Kodėl procesų formalizacija Lietuvoje negavo pagreičio? Ne? Formalizacija, kad formaliai būtų viskas sprendžiama kaip vakarų Europą. O vakarų demokratijos vienas iš pagrindų, be valdžios horizontalės savyvaldos, pas mus irgi nebuvo plėtojama, irgi nemaž dalimi neleisti. Dėl ko? Dėl to, kad neleisti, žodžiu, Nekontroliuojamų procesų. Demokratija kaip tik yra, jos esmė, procesų nekontroliuojamumas, savimiškumas pagristas, paremtas a, pilietinė žmonių valia. Ir pilietinių institucijų, bendrai kažkokiu grupė veikimu. Pas mus viską reikia kontroliuoti. Juk tas totalios kontrolės principas, jis ateina su buvusią komunistinę nomenklatūrą. Kad reikia neleisti sa savykus jokios. Mes susirėgiam, nubalsuojam, jo, kaip priklauso, protokolas bus surašyta, pasirašyta. Bet mes netenspręsim, diskusijos ten nebus. O diskusija pas mus pritelia. Diskusija pas mus medžioklė. Diskusija prie, pas mus prieš ašlu. Ar yra čia... Galim sakyti, kad čia yra ta, ta pati politikos profesionalizacija, ar tai. kažkas kito. Žodžiu. Tam tikra prasme. Dabar žiūriu biografiją ir matau, kad, na, nu, tarkim, Ingrida Šumaitė, jo, žodžiu, magistratūra laimėjo, žodžiu, kažkokį konkursą pateko į, žodžiu, finansų ministeriją. Realiai žmogus, na... Nu, jokioj rinkos ekonomikoje nesisuko, ne. jokio verslo nematės, bet tiesiog iš, iš suolo į, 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 į biurokratiją. Ir, Taip. Ir, ir veiksmas vyksta, uh, vyksta toliau. Juk nemaža dalimi uh, nebereikalo, tai jis pamainą vadino biurokratijos kalvį. Na čia jinai iš ekonomikos fakulteto. Nesvarbu, uh, Vilniaus universitetas Taip, kažką, kažką statė, žodžiu. Kažką statė. O, o čia žmonės, uh, aš aišku dabar nenorėčiau, kad tai pasiekimas, bet... Uh, Bet. Čia yra managementas toks, biurokratinis managementas. Suprantat, tie senbuvai, komunistinės nomenklatūros senbuvai, atėjo laikas, kai jie nusprendė nu, patys neturėti tiesioginių reikalų su tais pratingėjų tiesiog. Tai užsime, jam reikalingas buvo managementas, reikalingi klusnus biurokratai, kurie vykdys visus jų įgėdžius. Ir viskas sugebės padaryti taip, kad atrodytų kaip, na, nu, viskas čikiai, viskas demokratiškai, viskas pagal procedūras, va, konkursai, va, taus, supranti, ten pirkimai, va, tas anas dešimtas. Vienintelis elementas, kurio niekaip negali suvaldyti ir sukontroliuoti tiesiogiai, tai rinkimai. O tai rinkimai tai yra tas procesas, kurio tu manipuliuoti gali mažiausiai. Bet jie čia irgi pasistengia. Pasistengia per ką? Pasistengia per du dalykus - per partijų įstatymą ir per rinkimų įstatymą. Apie tai mes esame kalbėję. Partijų statymas, jis padarė tokį darbą, kad iš tikrųjų mes turėtume du ramšus nomenklatūrinius ir aplinkui būri saitkikų, koalicijos kabutėse partnerių, kurios tos grupės yra nu, faktiškai efemeriškos ir nemažai dalimi imitacinės. Jos nėra nei partijos, nei kažkokios realiai savrankiškos politinės struktūros, išskyrus atvejus, kai jas indavo kurti oligarkai. Tai tiesiog oligarchai, nenorėdami veikti per proksį, jie sukurdavo savo partijas ir per jas... Sakint, kol jų nenukirstdavo. Nes jie vis dėlto buvo pavieni tokie herojai. Taip, turėjo didžiulį įtaką, kaip Auspaskihas, jis Brazavsko partijai, Brazavsko vyriausybei tada užimdamas ūkio ministro pareigas, ūkio ministro, jis iš tikrųjų, kai Brazavskas tada pasakė, kad Garcia Farage, aš už jį neatsakau. Tai palavė, sako, kolektyvinė kai, atsakomybė vyriausybėje. Tu privalai atsakyti, tai tavo ministras. Jis tada pakeitė ES lėšų įsisavinimo sistemą, kad paimtų po savim, pamintų, nu, nemažą dalį srautų. Juk esminis tikslas buvo tada europiniai pinigai, europinį pinigų kontrolę, nukreipimas srautų ten, kur reikia. Suprantate, ja, čia, čia visų vyriausybių, Aha, jo, lietuvių, nukreipia įsienį. Suprantate, jo, tik tai vakarų Europoje tai buvo daroma remiantis tą, vienaip ar kitaip, vakarietišką biurokratinio veikimo sistemą ir praktiką kuri irgi, kaip ir sakom, linkusi profesionalizacija, jo lyrikizacija, bet čia tiesiog lygmo ne tas, suprantate, lygmo vienur yra, sakykime, nu, va, toks, o kitur Everestas, ana? kaip pas mus, pas mus tas kontrolės ir šešėlių Everestas, kai faktiškai nomenklatūra pajungia absoliučiai savo reikmėms ir savo interesams, savo klientelai viską. Juk, kaip ir sakau, Uspaskiko atvejas yra labai iliustratyvus tą prasme, kaip vieno individo atveju visas tai buvo daroma. Ir prasilinkė, nu, palinko po jo, sakykime, Brazavskas tada. Taip, ta sistema mūsų uh, uh, Europinių lėšų įsisavinimų uh, modifikavo. Europos Sąjungoje, priminsiu, buvo du modeliai. Centralizuotas ir decentralizuotas. Populiariausias ES šalyse yra centralizuotas modelis. Decentralizuotas veikia tik airiai. Pas mus, nu, kai yra viena institucija, yra viena vyriausybė, viena ministerija, nu, ir, pas mus paskirsti. Paskirsti, kad, žodžiu, ūkio ministerija, kaip ir kitos struktūros, gautų daugiau galimybių kontroliuoti tiems finansams rautams. Ir faktiškai daugiau galimybių, žinoma, tuos rautus nukreipti smėlį. Smėlį tiem, kam reikia, ir mes puikiai žinom, kiek tų istorijų visokių buvo, kai tu pats kontroliuoji, o vaidinti prieš Europą tu visada gali, turėdamas tas senas geras patirtis. Atrodyti, bet nebūti. Juk čia tos senos visos praktikos, jos labai gerai... Būtų pritaikytas. Ir ne tik brazauskininkų, o ir kitų. Bernardai, čia, čia, čia peršysi klausimas. Ar, ar, ar jau prieitas liepto galas? O, va. Jau. Nes, nes, nes vas, ką, ką mes matom, žodžiu, kad, nu, braška, viskas braška. per, per, per siulės, reali, bet realiai ta karta dar nėra visiškai nueis. Ir, pavyzdžiui, dabar yra kalbama, kad, nu, okei, okay, kur nueis tėvinės sąjungos balsai per rinkimus, čia vienas klausimas. Po to yra, žodžiu, Šitie nepolitinių partijų, merų partija potenciali, kurie realiai nu, yra paskutiniai Brazausko mm -hmm. eros mohikanai. Kaip iš to galime pavadinti? Matėšaitis, Drūpkininkų meras. Taigi čia ta karta, tas mes, kuri nu, išeinanti. Ta ne. karta, jo nemaža dalimi ir aišku, mes transformacijos neišvengsime. Uh, klausimas, uh, kada? Aš nemanau, kad um, dar viskas um, išsamta. Nemanau. Aš įsivaizduoju, kad mes dar iš tos inercijos dar gyventsim kurį laiką, kadangi nėra politinės valios pakankamai stiprios iš pačios visuomenės. Suprantat, kas gali tą situaciją keisti iš esmės? Vat, pavyzdžiui, kas keitė tam tikrus procesus, vat, pavyzdžiui, toj pačiu centrinį Europą, na, kokį Slovakijai, vat, Vengrijai užlūžo, ar ten Lenkijai, kitur, keitė pati visuomenė. Valdžia supranta ir tokios ypač nomenklatūrinės ciniškos vailmeiniškos struktūros, kai tie buvo komunistai, kai buvo kigebistai, jie supranta tik pasipriešinimą. Nu, bet kuri valdžia supranta tik pasipriešinimą. Jie niekada neveikia iš geros valios. Nu niekada, čia yra nesąmonė. Geros valdžios mitas. Geros valdžios mitas, mes aptiksime. Niekada nieks neišsirinks gyvenime niekur geros valdžios. Gerą valdžią tampa gera tik tada, kai pati visuomenė sugeba ją nukreipti linkme. Kai sistema yra jau visiškai, kaip sakyt, supūvus, tada visuomenė vėlniuknų neša, tada įvyksta revoliucija. Bet pas mus revoliucijos na, tikrai nebus ir čia nėra tam jokių prielaidų dėl vieno labai paprasto dalyko. Reikas tas, kad šita mūsų struktūra, ji funkcionuoja valdžios struktūra, panašiai, autonomiški. Ji yra pati sava, daiktas savyje, ji yra ne, ne tiek kaip. Pradėkime nuo to, kad jie turi valstybinį finansavimą. Jie turi valstybinį, tu taip, jie ant to sėdės. Tai yra esančios parlamentas, žodžiu. Bet nepamirškime mūsų visuomenės, postsovietinės. Visuomenė pripratusi gyventi pati sava. Patis sava. Palikta likimo valiai, Išgyventi. Bet visuomenė per tiek metų jau matys suprato, kad nu, teisės reikia išsikovoti patiems žodžiu. Ji suprato. Kaip milijoną uždirbtų suprato, bet kaip politinę kultūrą keisti ne. Nu, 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 da, da, dalis išvažiavo, o dalis likusiųjų, kiek aš suprantu, ji vertina situaciją kaip... Vėliau man kažkokios revoliucijos čia permainos ir sukretimai. Geriau aš dirbsiu šešėlį. Dirbsiu šešėliai, nemokėsiu mokesčių. Šiaip ne, bernarai, ne visai taip yra. Nu, Žiūrėkit, ži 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 pavyzdžiui, tie mūsų nau naujaji tech mokikai, nu, jie moka mokesčius. Jie moka, bet aš jų labai nesureikšmėčiau, kol kas jie yra mažuma. Kol kas jie ne. Vat, va, kada mes jų turėsime kritinę masę? O kada mes tai turėsime, mes nežinom. Čia tai pasakai. viskas labai, taip, labai neaišku. O tada mes galėsim, tai galėsim apie tai kalbėti pakankamai rimtai. Juk tie tė, Mohikanai, juk jie irgi visokie. Kai mes matėme tą Ameriką, tokia viena Techmohikanė sėdo dabar, kiek ten, 12 metų. Na, nu, su tai savo tais savo kraujo testais. Juk irgi buvo viena ragės, milijardieriai jauniausia moteris. Na, nu, jis turi žinoma, pasidomyk. O taip, kad čia viskas taip labai irgi efemeriškas. Ir viskas ganėtinai sudėtinga. Juk jeigu paimti ir pažiūrėti mūsų verslas, ne, mūsų tos struktūros, nu, pagrindas, juk koks. Pagrindas tikrai ne inovacijų kol kas. Um, nu, gerai, bet tai kas pagrindas, kas geležinkeliai, kaip ir suostas, mažai, ką nu, aš kalbu. Vau, vau, vau. Va. Kas tas pagrindas? Vau, yra, na, nu, valstybinės įmonės atskirai istorija, čia tokia parapija, kurioje tikrai niekas neįvyks, jokių pavydalų ir jokio poreikio ten niekas neišreikia. Tai Žinote, mūsų didžiausias privačios įmonės yra kas? Yra mažiai. Vilnius prekybos konsultacijame? Mhm. Lūbia vizija. Lūbia vizija visame gražume. Suprantat, va, kur visą esmę? Permenis gali inicijuoti ir pakreipti perpilietinės struktūras smulkus ir vidinis verslas. Na kaip be būtų, aš vis dėlto į tuos atskirus kažkokius subjektus, didelius, galingus, įtakingus, labai daug vilčių nedėčiau. Todėl, kad dažniausiai, ar tai bus visą vakarų Europą? Ar bus ta pati Amerika? O dabar žiūrim, tas metai mūsų, mūsų, mūsų bendrovio top 10. Tirp kitko, aš šiek tiek suklydau. Mhm. Nes pirmoje vietoje yra Orlinas, tai tai mažiai, kiek žodžiu, tada Termo Fisheris, tada Maksima, tada Girtėka, tada Ignytis, nu įvairiausi metam, Linas Agro, no. no. Vyhada, Saniteksas, no. Achema ir Lydlas. Tai toks miksas, sakykime, yra tarp to, kas yra. Nedrįšiau sakyti, kad dominuoja monopolijos, bet nemaža dalimi jos ten yra. Monopolistai. Monopolistai, juk supraskite, ir tas pats ignytis, tai yra monopolistas. Telekomų istorija privatizavimo, dar mes nepamirškim, buvo laikas. Mažai iki naftos. Suprantate, ką aš turiu omenyje, sakydamas va, tą lube viziją. Lube vizija buvo sukurti kontroliuomas monopolijas. Vat kaip tą visą politinį ir socialinį ekonominį lankštavtą kontroliuoti. Kontroliuoti per monopolijas, per e, būtent e, struktūrą, kai verslo didžioji dalis, neslūkus ir vidutinis, bet va tokios monopolinės grupės. E, tu gali imituoti kažkokią liberalizavimą. Juk liberalizavimas bus imituotas ne vieną kartą. Čia nereikia galvoti, kad e, elektros rinkos ir liberalizavimas, kuris dabar buvo padarytas kabutės, ne, kažkas naujo lietuvoje. Ne, telekomunikacijų rinka irgi buvo lietuvoje e, liberalizuota. Liberalizuota kaip? Per telekomo privatizavimą. O kaip tai atrodo tas liberalizavimas? Vat yra telekomas, kuris valdo visus srautus. Tai yra ir interneto, ir tele... telefonijos, ir taip toliau. Mhm. Ir jis tuos srautus parduoda savo konkurentams. Kabutės. Parduoda tipo pigiau kad jie galėtų pasiūlyti vartotojui po savo iškabą, internetą, telefoniją ir taip toliau. Bet tas vartotojas, nors jis moka kokie nors, nežinau, kažkokie įmonė, kaip, ne, DOC, DLC, tai dar kokie nors. Ar na, bet jis tai realiai, tai vis tiek yra telekomų klientas. Ir čia yra labai daug galimybių tame tarpe ir valstybei, o taip pat ir tam monopolistui. Suprantat, valstybėje valdžios atstovams su monopolistu lengva sustarti. Tu pasikvieti ten bičą, kuris valdo tą kompaniją ir su juo susitarai, viską suderinai. O jis šalia apsuptas, tiesingai, jis apsuptas visokių dar įmonių, kurios tipo su juo konkuruoja. Taip. O telekom tai, atveju ten tiesiog... Su lėktu lygiai tas pats. Kaip tu išulinėlius visiems leidai naudotis pagal tam tikrą taisyklę. Tai čia... Ir tu gali... Šiai neleidai ir to neleidai. Uh, šiandien tu, uh, elektronai, na, tą patį ignyčių, uh, duodi kitą, kad neduodi, uh, juk iš tikrųjų tai yra tam tikra prasme renta. Valstybė visokiems dideliems ir mažiems oligarchijukams, tu visokių imunėlių šefams duoda galimybę užsidirbti. O ką jie už tai mainais gauna? O jie už tai mainais gauna lojalumą. Už tai gauna tame tarpe, na, vis tai nėra korupcija. Bet, bet aš kalbu apie ką, aš ką uh, atsakau, tai, kad, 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 kad nau, naujieji techniniai gigantų, jie, naujieji... jie neturi, nu, jie, jie iš principo, jų, juk, jų verslas yra nelietuvoj. Tai būtent? Pa, pajamos ateina ne iš Lietuvos, tai jie galėtų būti pakankamai relieksti, jie galėtų galėtum. kitokią politinę kultūrą remti, nes, na... Nu, Nu, me, galėtų. Jeigu tu esi Vintelas, pavyzdžiui, ta tau pinigai neteina, tas man iš Lietuvos, jeigu tu esi ten, iš Žalių, tiesų netas, tai irgi tas man neteina. Bet to negana, to labai labai mažo, aš sakyčiau. Mes galim, va, tos atskirius, o ne, atvejus, išimtis, ne, va, imti, sakyti, jo, va, tai yra ateitis. Bet tai ateitis. O dabar, dabar, va, šiaukončiai momentu, dominuoja monopolistai, kurie pasislėpia po skraiste, va, tų visokių tipo liberalizavimo, tipo kažkokių įvairių įmonių, bet tos visos įmonės. Čia, suprantate, tam tikra prasme tai yra projektai ir politinės mūsų sistemos ekonomikos. Kai yra monopolistai politiniai ir aplinko apsistatę visokiais tiposais konkuruojančiais darniais. Taip, ten yra marža tam tikra, nu, veikimo, na, yra kažkokia laisvė. Bet be abejo, mes matėm, kaip žlugo savo laikų socialdemokratai. Esmė, jie, jų prisikėlimas dar laukiamas. Žodžiu, ar taip, ne, ar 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 ne, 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 ne Na, neišvengiamai, manau, vienai par kitai. Mes esame Europoje, mes esame vis tik nu, laisvų rinkimų šalis, nepaisant visų tų niuansų. Taip, žinoma, laisvų, viena... laisvų rinkimų. Nu, taip, na, finansiškai priblokštų rinkimų. Ne, nu, laisvų rinkimų, ta prasme, kad žmonės ne taip kaip Kuriu, tai Baltarusijoje, na, na Rusijoje, ar kokioje nors ten, nežinau, tai kokiam tai Džekistanu. Vis dėlto rinkimai vyksta. Taip, čia politologai užsima manipulacijom, pats rinkimų mechanizmas man kategoriškai nepatinka, nes jisai skatina kačių maišą ateimą ir apskritai pas mus, nu, supraskite, pas mus rinkimai tai nėra kvietimas dirbti. Tai yra telelo to. Rinkimai pas mus telelo to, kur sukasi būgnas, tik ta būgno suka rinkėjas ir iškrenta kas nors, kuris gali žukti bingo, Kamoliukas, va auksinis. Ir mes viską susimam, susirenkam į maišą ir einam dabar monetizuoti mūsų politinę galią, sėsdami ant finansinius rautų. O čia viskas... Atsakysiu, kad rinkimai nieko nesprendžia. Rinkimai vis tik... Nes ne, realiai pasiūla yra esmė, jeigu nėra pasiūlos, tu gali rinktis tarp tų no. pačių sušvinkusių su žuvų. Taip, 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 taip. Tas tiesa. Uh, Jie užsidėtų tos pačius klaunų koštiumus, kurie padėjo tie metus. Mes jau susidėjome. Šiaip, taip, ir tas pats. Momentu. Taip, ir, ir iš to bako, kur užrašyta Kukukola, bėga Čiarznėtkino šlapimas, bet ir kiekvieną kartą tas pats, tik pavadinimas keičiasi, o šlapimas tas pats - tai drambliojo, to paties, kuris kambarys stovi. <coughs> Vienam jisų laisto, bet jie, kaip sakant, tiesiog nemato jo, kuo didesnis dramblys, tu sunkiau jį pamatyti, va čia irgi yra fenomenalus dalykas. Na, jeigu būtų tas dramblys mažesnis, gal pamitėtum. Uh, Vau, o kai jis toks didelis, tai tu tiesiog nosimi į atsimęs ir stovi. Ir stovi visi. Sprendant, čia juk kaip ir sakau, ta pati sistema nemaža dalimi ir bus mūsų Šaunulio Brazausko ir AMB, nu jo ir jo kompanijos. O sukonstruo. Čia sukonstravo uh, ne pagal savo. Taip, buvo Landsbergis valdžioje, buvo uh, tas pats Kubilius, bet jie irgi į nemažą dalimi tos brazausinės pokomunistinės, komunistinės sistemos produktų. Kaip jums, pavyzdžiui, atrodo va, tas barai, vėl į viršų pakeltas duka žodžių ekspertų pašnekėsei vykstantis. No, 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 tai Na, o, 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 o Kalbant čia apie tautos politiką. Kas čia apie retoriką? Pamanykime, panalizuot. Tai yra retorika, nu, pirmo sekretoriaus, kokiam nors ten partiniam susirinkime apie tai, kas geriausia nutiko mums čia ir kaip čia linnoje saulėnu šviesis. Viskas tas pats. Iki kaulus mėginų jie po komunistinę nomenklatūrą. Ir nesvarbu, kaip jie vadinasi. Suprantat, todėl aš ir sakau. Na, žodžiak, kitaip. Taip, kad tas drakonas komunistinis. Drakonas, jis turi kelias reinkarnacijas Lietuvos politikoje. Jis turi tą brazausnę reinkarnaciją, pačią akivaizdžiausią, pačią ryškiausią ir labiausiai perimusi tas praktikas ir tradicijas. Bet to jie, kaip sakytą, nu. Suprasdami tam tikrus niuansus, stengiasi neperžengti tam tikrų ribų. Jie laikosi šiek tiek geriau negu, pavyzdžiui, tie, kurie kitame flange, nors yra irgi to paties produkto. To paties, na, to paties paveldo. Jie nesivaldo, todėl kad jie yra, nu kaip ten sakant, naujų na, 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 žmonės, sakykime, vienai par kitaip, galbūt ir neturėjo tų tiesioginių sąsųjų su komunistų partija. Galiausiai atėjo naujos kartos žmonės ten ir taip toliau, jaunimas, kuris aišku, socializacija išgyveno atitinkamai tarpiai, bet vis dėlto ir tas laidoja jų, kaip pasakyti, tokį, kaip sakyti, nuturkimo nuo grandinės. Vieni laikosi rėmuose, nors yra ta pati nomenklatura, kiti nesilaiko rėmus. Bet yra ta pati nomenklatura, skiriasi aestetika. Tik tai, va čia esminis skirtumas tarp mūsų politinių grupų tai - aestetika. Vieni elgesi vienaip, kiti kitaip - vienų vietoj čia Šurajavas, kitų vietoj Tavo Blinkevičiūtė, o iš esmės turinys - tai vis tik toks pats - tas pokomunysnis, tas nomenklatūrinis. Ta, va, Aš jau daug prisidėjau prie to, kad va, tas įvyko, kas įvyko. Tame tarpe juk ir ta rinkiminė sistema, ir ekonominės veiklos tie visi modeli, kurie institucionizuotai mūsų įstatymuose, na, vienai par kitaip sutvarkyti, jie yra jo įdirbio rezultatas, jo vyriausybės darbo rezultatas. Jis juk buvo vienas iš turbūt įtakingiausių premjerų Lietuvos istorijoje. Jis formavo tą mūsų ateities, o dabar, tai yra dabarties, tada ateities, o dabar mūsų dabarties, na, visą lankštaitą. Ir ta visa kultūra, kai saviems viskas, žmonės ten viešbučius, jo, kitiems ten įstatymas, irgi iš tos pačios serijos. Tai yra tos pačios nomenklatūros veikimo metodai, kai tu ieškai būdų, kad saviekam būtų gerai, o išoriškai tai viską kažkaip pritemti prie to įstatymo kažkokio, nu, ir gymybės, kad mes laikomės įstatymų, kad viskas lygtais čia viskas tvarkinga ir teisinga, tas, tai teisėtumos to sovietinio teisėtumo, ką būtent esi, ne, tas, a, žodžiu, primatas, at, kad viskas turi būti teisė, tai viskas tų, jeigu tu, jeigu tu, gulagą, ne, sukurti pagal statymus, gulagas pagal statymus, ne, ten, nomenklatūros prilygiai, irgi pagal statymus, rajonas, kartais, aišku, pradeda tas lysti, išmaišo, iš kaip įla, nu, kaip kokios, kaip kokios dušinės, ne, palangoj. A, dušinės, jo, kaip pilnai išmaišoma, ir tu tada klausai, o, o kodėl, o kodėl, o todėl. O todėl išpiga tau įsmūkį, iš eik vėlniopišiai, arba tupinkuo iš to Gulbinu rajono Niekščią. Beje, Gulbinu rajonai prisimenama irgi. Jūs suprantate, reikas tas, kad Rosborgis neišvengiamas tokio politinės kultūros sistemoje ir tokios politikos sistemoje. Rosborgis tai yra dalis to. Nes kai nėra formalių teisinių normalių mechanizmų leidžiančių išspręsti, nu, kaip vakarų Europą, na, pagal Angus Saksų teisę, pavyzdžiui. Taip. Jau, bet čia jau dabar jau. labai rimtą akmenį į mūsų daržą. Aha. Tiesme, nėra teisės. Mechanizmų. Nu, juk kažkada šiaip, dabar sakai, nu mes esame, man labai čia reikia girdėti, kaip jis tai sako, ne tai, ką jis sako, bet kaip jis tai sako. Tai tam buvo labai gerai, kaip jis sako, nu mes esame, eisinė valis. Jo, ja, bet reikia klausyti ne tai, ką jis sako, ne pati turi, bet formą. Kaip jis tą, kur jo akis tada, kaip jisai jis tam, minčikuoji. Va, va šitą reikia matyti, kad suprastų, anu. Žodžiu, mes puikiai suprantam. Nu, ir mes, mes puikiai suprantam, kaip... Žodžiu, kaip funkcionavo mūsų teisme, kompiuterinė bylų paskirstimo sistema teismuose. Galim paimti konkretų, kad nebūtume tokie mes, kaip čia pasakyti, tiesiog, kaip tarkant, čia, jo, sugedo. Ir teismo pirmininkas skirsto pats bylas, kam reikia. Na, nu, kodėl jūs skirštot, kodėl va tam tą ta, bylą, o čia paskui dar tą ta, ir tam visą eilę istorijų bus. Nesugėdo. Aš jau gėda. Nesu gėda. Nu, va, vat, inovacijos neveikia gyvaties, nu vat. Vat, neveikia inovacijos. Vat, supranta, va taip, a, nu jo, neveikia. Sumanat, teisinės reguliavimas ir teisėjų kastos, žodžiu, reikalai nepaprastai reikšmingas elementas visos tos sistemos. Kadangi a, Jie tiesiog puikiai suvokia, kad be šito kontrolės mechanizmo nu, viską, visą kitą veikti negali. Reikalinga sistema, kurioje nu, vis tik... Suvėtmečiu tai vadinam telefoninė teisė. Suvėtmečiu buvo telefoninė teisė. Kai iš uh, Garkomo ar kažkokio, ar miestų, nu, žodžiu, skambutis pirmo sekretorijos teismo pirmininku ir rekomendacija. Na, pasiūlymės, kurio jūs negalite sakyti, kaip vienoje ar kitoje byloje turi būti išspręsta. Su vėtu, kaip sakau, prašytas fenomenas telefoninis. Deja, bet iš visoko sprendžiant, mes turime tą fenomeną tik tais labiau decentralizuotus. Kai tu net nežinai, kas turi tokią teisę ar galimybę paskambinti, ar na, kas tas žmogus. Su vėtu laikais, aš sakyčiau, buvo paprasčiau ta prasme, kad buvo labai aiški... Partinė vertikalė. Na, tu manai, sovietus, čia reikia priminti, sovietus, antai, mafinė valstybė, čia jau ne prasme, ją valdė mafija. Mafija tai yra komunistų partija. Tikrų tikriausia, mafija su aukščiausiais bosai, struktūra visata pati, kaip Kozanos. Absoliučiai, arba Siciliečka, ta komora, absoliučiai tas pats modelis. Visiškai. Nieko nesisėsi. Su savo smogykais, torpedom, su savo advokatais, nu, šiuo atveju, fikseriais, sakykime taip. Mes turim, sovietų mečių, mes turim tą sistemą. Kas tų fikserių funkcijų atlikdavo? Atlikdavo fikserių funkciją kaip gebys. Ir jeigu reikėdavo, įdurdavo kam su, su skėčiu. Na, nu, ir užsienį ten. Disi... Reikia suprasti, disidentų žudė jie nemažai, nu, irgi ten buvo pasiskystim, bulgarų struktūra daugiausiai tą darė, bet ir buvo tų, kurie tvarkė reikalus, suprantat, ekonominį, politinį, savo vidausferą. Ir jie tvarkė labai efektyviai, ta prasme, kad tie, ką reikia, jie tiesiog laiku nusižudydavo. <laughs> Va, tiesiog, nu, laikų tam. Kažkas suvalgydavo, arba tiesiog pasikardavo, arba dingdavo. Žodžiu, su vėtu laikais tai buvo pakankamai paplitęs reiškinys. Lietai daidavo, kažko, kuršt, o daidavo jie jau vėliau su vėtimičiu, kai pradėjo ta sistema braškėti. Vat tada prasidėjo įvairios kampanijos, tada užgroupsimus pradėjo ir Lietuvoje, ir čia kaun atteisti kai kuriuos tenais gerų žmonės. Vat, nu, žodžiu, jo. Bet vat, vat, kodėl jie kategoriškai nenori įvykdyti normalios teismų reformos? Na, atnie politinės valių, pavyzdžiui, įvesti prisiekusių teismą. Um, kaip elementą. Juk daug kur posvetinė šalis tai buvo padaryta ir tai labai padėjo. Uh, ir vis tas aišymas, mes nepasiruošę, tai jūs nepasiruošę, tai jūs nepasiruošę, nes jūsų uh, interesams gali tada ateiti galas. Uh, tada gali iš tikrųjų prasidėti ir kova su daugeliu labai blogų reiškinių, socialinių ir ekonominių ir, ir, ir kitų, uh, bet jie to nedaro. Ir net nesvarsto šito, net, net diskusijų laukia šito klausimo nėra. Uh, jūs įsivaizduokit, koks pas mus teismas. Taip, yra lygmenis, taip, yra administracinis teismas, yra ir tas bendros praktikos, yra pakopos, bet jos kažkiek, tai, kažkiek tai padeda, žinoma, nes, nes vis tik yra keli teisėjai. Bet yra juk ir labai paplitusi praktika vilkinimo. Tu gali bet kokį bylą užvilginti iki senaties terminų ir išsigūti iš bet kokios. Jeigu tu gali sauliaisti, na, nu, advokatus neblogus arba išmanačius tos sistemos. Advokatai, advokatai na, nu, tokie irgi, nominaliai advokatai. Iš tikrųjų, tai irgi fikseriai, iš esmės. Tokie teisniai fikseriai, kurie um, padeda tau sutvarkyti reikalus tokios sistemos sąlygomis. Taip, galima sakyti, ir kiekvienose vakarų šalyse ta praktika dėje irgi pasireiškia ir Italijoje, ten irgi yra korupcija, yra mafija, infiltraus. Žmonės. Bet ten skirtumas yra toks, kad mafija tenai yra kaip atskiras subjektas. Tai yra struktūra, kuri veikia autonomiškai nuo valstybės. Sovietų gilaikais mafija ir buvo valstybė iš esmės. Suprantat? Partinė nomenklatura - mafija - subosais, tais visais, visais lygmenimis veikiančiais, tais, ne, ta vertikalė. Mafija yra vertikalė. Ji perėjo, transformavosi. Išgyveno mimikriją, vad būtent perėjo jau, kaip pasakėme, į demokratiją ir laisvę laikotarpį. Ir tai įvyko daugeliu šalių. Kai kurios šalis apsivalė, kai kurios ne. Apsivalė, aš manyčiau, pakankamai sunkiai, bet uh, gerai Slovakija. Ji ten sugebėjo ir premjerus išspirti, ir ne tik mėčiaro, bet ten ir kitų bus istorijos. O Vengrija susimovė, o Lenkija, Lenkija ten atskira istorija, bet irgi jie, aš manau, nu, dalinai apsivalė, dalinai ne, bet čia jau, kaip sakyt, atvejai reikalauja dėmesio. Pas musgi, aš manau, to apsivalimo ne tik per ilustraciją, bet šiaip bendrai nevyko ir teisinė struktūra, prokuratūra tame tarpe, kuri, aš sakyčiau, rudimentas sovietinė sistema. Tai yra tiesiog tai, kas nuo savytmečių liko, kaip kalt, kaip, suprantat, baudžiamosios teisės instrumentas. Juk sovietų laikais prokuratūra tai buvo baudėjas. Iš esmės, pas mus dabar viešo interesų gynėjas. Gina viešo interesą. Nu, pestatė žodžius tiesiog, suprantate. <coughs> Sovietinės sistemos pobūdis, tos teisinės sistemos buvo represinis. Jis turėjo bausti, jis turėjo perseki, jis turėjo eliminuoti tos, kurie kenkia sistemai, tos, kurie, žodžiu, daro žalą mafijai, nu, partijai. O visos tos struktūros politinės, tai buvo grinai imitacinės. Aš turiu minį visokios tarybos, aukščiausiai ten. Tik Gorbačiovo laikais, tik Gorbačiovo laikais, kai jie pradėjo posėdžioti pastovai, tos struktūros įgavo kažkokį politinį svorį. Ir iš karto viskas subirėjo. Ir iš karto viskas uh, buvo sunaikinta. Po to, po to uh, Lietuvoje ir kitose posuvietinėse demokratinėse, demokratiją kūrinčiose perimų šalyse situacija uh, adaptauosi. Ir uh, tada, nu, aišku, čia toli gražu ne tas pats, kas buvo, bet uh, turime ne tokios vertikalės kaip nie, bet uh, Partinės vertikalės, bet nomenklatūrų neišliko. Nomenklatūrų neišliko, tai brazausko paveldas, ta prasme, jis yra visame kame. Ta nomenklatūra, ji yra. Ji yra kaip o, tokia, nu, galima sakyti, kaip mofinė struktūra tam tikrą prasme, veikianti tos sisteminės korupcijos sąlygomis, kuo mes skiriamės, pažinu, Italijos. Kaip ir sakau, čia dėja yra kartu su politika. Čia, čia, čia yra klausimas. Kaip kaip vyksta paveldimumas tokioje sistemoje, tose biurokratijos ešalonose, sakykime, taip, nes mums nu vis tiek normalu, kad kartu, kart, kai ta vyksta, žodžiu, galų e, galia, antropija vyksta, žodžiu, ka, kaip man atsistaiga. Te, ka, nu, kaip ten iš, iš, iš jūsų nuomonė, kaip ištikras teliuotis? Na, galų galia, mes turim tos valstybininkus ir ne vieną jų, jau, sakoma, e, iteraciją, kai kurių labai nemėgstama žodis. Na, nu, jo, mes galėtume vadinti, aš šiaip, šiaip aš šiuličiau vadinti mūsų valstybininkus donais. Donai. Donai, vadinčiau. Tai būtų, manau, sažiningiau. Tai yra donai. Tai yra tikrų tikriausiai donai, nebūtinai valdžioje, jie gali nevaldžioje, versle gali būti. Suprantat, juk a, tai yra ganit neįprasta, kad tu net nežinai, pavyzdžiui, Grūzijoje sovietmečiu, na, Grūzijoje, Grūzijoje, sovietinė Grūzijoje kuri garsėjo didžiausių autoritetų skaičiomis su atsangai. Tai buvo labiausiai autoritetinga respublika tada. Va, tai tie donai, grūzijos donai, tie, žodžiu, kurie įstatėme, kurie ant ant pečius turėjo atinkamus ženklus, jie galėjo būti tiesiog nu, čabanais. Kišlakė, kur nors. Tiesiog jis čia banų dirba, Kišlakė. Na, nu, bet čia grūdė, supranta, čia atskira istorija. Šabanas, kaip ir Kišlakė. Šabanas, kaip ir dar kitaip. A, tai, tai tas, nu, ganė, avis. O, žodžiu, kaime ten, klnose, žodžiu, jis gali būti ir toks, drąsiai. Tokių ir buvo ne vienas. Va, autoritidingi, nepaprastai žmonės. Bet jie valdė informaciją. Jie turėjo ryšius, saitus ir vat, viską lemdavo pažintis. Nu, Sutikit, Lietuvoje pažintis irgi iki šiol lemia apsučiai viską. Tai irgi tos neformalios sistemos yra todėl, va, tas, tas kur pažintis pavyzdži... nelemia. Kuo daugiau realios demokratijos, tuo mažiau pažinčių svoris. Mes galime imti kaip atvejus Skenavų šalis, kur irgi yra ir žinoma, pažinčių labai didelis vaidmo nepaprastai, bet ne tiek, tiek. Galime imti kai kurias kitas vakarų šalis, Britaniją tą pačią. Sprandat, viską lemia ten arba nemaža dalimi vis tik formalios procedūros, juk visas tas kelias į demokratiją ir buvo maksimalus formalizavimas procesas. Patikimoje pareigas, užimimas įvairių ten, svarbių postų, pirkimų arba kažkokių projektų, maksimaliai aktyvus piliečių įjungimas. Kas laiduoja tą skaidrumą? Piliečių įjungimas. Bet šis formalizavimas gali ir visiškai priešingą turėti, nes pas mus irgi yra formalizuojami kai kurie procesai. Formaliz, vat, reikia paaiškinti formalizavimo pačią savoką. Aš turiu omeny formalių procedūrų reikšmę. Ji turi būti maksimali. Tai negali, manau, kad čia ta žodė dar formalumas. Pas mus tai yra formalumas tiesiog. Pas mus sutariama, o paskui formaliai patvirtinama. Formalizacija šiuo atveju aš turiu omenyje, kad pats procesas, jis būtent vyksta tenai. Tai yra tų susitikimų, tų diskusijų, oficialių, formalių metų. Kai susėdė žmonės parlamento komisijose, įvarysiose struktūrose, valstybinės, ne? po visuomenės priežiūro svarsto ir priima realius sprendimus, o būtent tada, o ne pirteliai. Kai priimami sprendimai pirteliai. Ten, tose posėdžiuose, tai yra tiesiog tik formalumas. Tai yra jo nebeformalizacija, o tada jau sakėm profesionalizacija. Nu, na, taip tada reiktų įvardinti. Mhm. Ir dabar, žiūrėkit toliau, dėl tų jaunimo, na, atstovų, juk donai šeimose, juk neberikalo ten šeimomis vadinam, na, nu, kai yra mafija, na, valdo donai, jie turi šeimas. To šeimos tai nėra vien tik giminaičiai reikia aiškiai suvokti. Jeigu jūs pažiūrėsite skursėzes filmus, o jie pakankamai neblogai iliustruoja, ypač kai kurie, na, nu, pažiūrėjant, gervi rūkai, va, na, nu, ir kiti, na, nu, ir aišku, ir tas pats kristatės, ypač pirma antra turbūt dalis. Va, jos parodo to sistemą. Ir romanų nemažai yra ta tema. Ir išėjusi iš mafijos žmonių, kurie nutraukė Omerto's įžadus, ar ne, kurie paaiškino, kaip tos veikia sistemos. Turiu džiūriu, šeima tai yra ne vien tik tai sūnus, būna kartais visiški šalapai. Kartais kooptuojami žmonės iš. Aplinkos kažkokios aplinkoj, kurie m, nėra tiesiog ne tavo gimnečiai, bet jie yra ištikimi ir jie dirba tau. Ir jie kartais, aišku, netgi stau artimesni negu tam sunus, dukra ar, ar, ar anukas. Ar <laughs> kartais anukai išduoda rupūlis. <laughs> ir gali pasiūsti kur nors. Bah, nu būna, būna. Sprendot, čia. Ta šeimos savoka, mafija ir donų toj sistemui, ar tai bus Komora, ar bus Kozanostra, yra tokia platesnė truputėlė savoka. Taip, ten gimnės užima svarbią vietą. Pavyzdžiui, Latino Amerikoje, kokie Kolumbijoje, kur ten ar Meksikoje, ten šeimos vaidmo didesnis tose mafijinėse struktūrose. Ten, žodžiu, tie, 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 tie donai, jie stengiasi vis tik, nu, ten pastikėjimo ratas yra labai siauras. Kraujas. Ja, jo, ten yra kruių ryšys ir tai suvaro peilį nugarą. Žodžiu, o čia, toje tai pačioje Italijoje, Sicilyje, vad sakau, vat, aš manau, kad serialas apie ten romanų pagristas apie Montalbano, nu, tą komisarą Sicilyjus. Jis gerokai yra, aš sakyčiau, tikresnis apie mafiją nei, nei komisaro Katainio aštuonkojis. Gerokai tikri. Kodėl? Todėl, kad Uh, filmas apie Montalbano, pagristas romanų, kaip ir sakau, ten romanų serija. Uh, jis parodo tą mafijos veikimo būtiškumą. Uh, uh, Seriale Aš nukojas, mafijos tiebosai, dar tai veidariai, tokie... S, man, tai, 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 tai tas blogis toks, aš sakyčiau, jis toks, nu, nu, toks šitoniškas, toks, sakau, primenantis žvaigždžių korus, tokie plokščiai, ten toks... Uu, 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 u, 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 u Kažkoks kaimietis su pėiliu, einantis progatį, duria į nugarą kažkam ir nuina toliau, rūkydamas ten kancarą. Suprantama, va, mafija, va, jos veikimas. Tai yra nepaprastai būtiški, nepaprastai primityvu ir taip aš sakyčiau, labai vulgaru. Ir nereikia glorifikuoti tų donų. Ir kaip jau sakiau, Skorisės filmas yra balansas. Jie šiek tiek glorifikuoja, nu, kartą Amerikoje tas filmas irgi. Bet to pačiu, aišku, parodomas tas toks banalumas to, nu, tas mūsų irgi politikos, ne, tas tamsiausios pusės banalumas, jis, nu, jis yra akivaizdus. Ten, ten suprantat, žmonės - tai juk tikrai yra pakankamai paprasti, sakykime, ne kažkokie dar tai veidriai, nemokas ne, ne, su tais kardais vaistytis. Bet vat, ką reikia būtinai suvokti, kuo mes kyriamės nuo Italijos, vat, kad čia iš tikrųjų ir čia yra būtent nemaža dalimi tos brzauskines politikos rezultatas. Ansberga, ne la Ansberg, kiti prisitaikė prie to ir tap prieme tą žaidimo taisyklės nomenklatūrinės, kad ta n, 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 mafija, ji yra dalis sistemos. Tiesiog įtapo, kaip su vietų laikais buvo komunistų partija, tiesiog šerdis tos visos politinės sistemos, nuo kurios viskas priklausė. Tai ir čia ta nomenklatūra per išmetus ideologiją, visiškai išmestą komunistinę ideologijos nėra, bet yra politologijos. Žodžiu, tos struktūros, jūs manat, jie gali išeis labai, kai tu žinot, mafija, donai, kokie, nu kaip mes čia... Jo, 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 jo Kedžio istorija. Taip, taip, taip. Kaip tas... <laughs> surikia, der, der tai... benarė, bet bernari, bet čia dar biškišome, uh -huh. tokie trumpai, bet trukėliai. Kaip pačiam atrodo, reikėtų mums padaryti epizodą apie, apie šitą istoriją. Mes galėtume apie tai padaryti. Ar mus, kaip sakoma, į užridį iš karto? Na, aš parašiau kaip su kolegomis straipsnį, ta tema apie drąsos kelią. Ir jis publikuotas po... Tu vienas iš jūsų kolega labai intensyviai dalyvavo, mes. Ne, jis kaip tik nebuvo. Jis kaip tik bendrautorių nebuvo, jis buvo bendrautorių, pavadintas Autorius Valiūdas Mažylis. Na, aš turiu meniją, kad tą kolegą, kurį jis. Taip pat iš vidaus ten nelabai gerai supranti viską, na, žiūrėdamas iš vidaus į išorę nematai bendro vaizdo. O, o žiūrėdamas iš šalies, tu gali tą bendrą vaizdą pamatyti, aš manau. Tai mes galime, aišku, apie tai pakalbėt, kadangi tai buvo labai svarbus epizodas. Ta prasme. Tai mes ne dabar pakalbėsim, čia reikia atskirai epizodai. Išėlės, tai iliustruoja tos sistemos veikimas. Prantat, uh, um, čia. Žodžiu, filmas. Uh, uh, it. Ne, ne it. Nu, That's it. That thing. Tai, <laughs> Stovi žmogienas, ten jokavo ir staiga jo galva nuplišta, pavirsta voru, na, kažką užmuša, pravaro, pravaro. A, kaip tam animacijoms seriale, ten, man atrodo, kažkur tas buvo apie Mortį, ta, kaip tas Mortis, ta, ja. nu, nu, kur Navalniui mėgstamiausias filmukas. Nežinau, nežinau, o, nežinau kuris be abejo nu, yra. Na, ten nėra toksai filmukas, nu, jis ten, nu, kaip ten Family Geiseris, nu, filmukas, kuri, toks filmukas, kur, kaip panašiai, kaip Simpsonai, tik tai labiau saugus. Okay. Tai va ten, jau, ten, nu, eina, nužudo, paskui grįžta atgal, užsilipano, nu, kur aš čia sustoju. Tai va, tai mūsų tema tada suveikia būtent taip. <laughs> Jį, va, kuri laika, uh, nustoja apsimetinėti, įgavo savo tikrai pavydo, atliko darbą ir grįžo atgal į seną. Ar jūs taip, taip rezumuotumėte? Aš taip rezumuotume tai, kas įvyko. Žinoma, jie užkardė, uh, kaip pasakyt, uh, nu, tai, kas pradėjo lipti per viršų. Išlipa per viršų. Bet ką, užkardė. Užkardė. Už Na, nu, tai nukrito galvos, tiesiog. Nu, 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 Supraskite, mūsų aptariamos Italijos ir Latino Amerikos struktūros irgi veikia taip. Tik tai ten tai yra ne valstybė. Supranta, ten tai yra. Mm, <laughs> tai dar yra privatus sektorius. <laughs> Žodžiu, tokios e, privačios struktūros. Mažas bendrijos. <laughs> nu, ne, maž... pas mus buvo tokių mažų bendrių. Pamenat, čia užlydžiuose, atrodo, buvo toks vienas vaikinas. Užlydžiuose. Uždaras, atrodo. Aha, pasi, nu, kaip ten. Eidavo, suprantate, vasovietmečių, beje, buvo tokios struktūros, Robin Hoodai tokie, jo, primenu čia tą tikrąją tavo, kaip sakyti, italijos, ar ne, tą priedermę, kai tu nesi su tu valstybė, ну, tu esi prieš valstybę, nu, tokia anti-valstybė šiek tiek, na, bet pas tavę eina vietiniai, prašo pagalbos. Nu, kaip pirmoji dalypas, ta Donakurlionė ateina irgi, žinau, gerai, aš tau padėsiu, tau, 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 tau. Tai va, pas mūsų šaunų į Henrik, irgi žmonės pagalbos prašys labai padėdavo visada, kai reikia, žinot, jis iki šiol prisimena labai gerų žodžių, suprantat. Tai va, tai va, bet čia, suprantat, čia privatus sektorius, o čia pas mus gerokai rimtesni dalykai. Čia dėja, bet valstybė. Ir mes tai pamatėm, nes išlindo dalykai, kurie buvo nepaprastai skaudus ir pavojingi. Tai buvo atidėta istorija, kai mes matome, ta istorija pradėjo lypti jau po kiek laiko kitais pavydotais, visokių Bartuškevičių ir taip toliau. Ir mes suprantam, kad ta situacija iš tikrųjų yra siaubinga lietu. Uh, vien tik tai dabar jau pradavė, nu, tam tokia statystė. Ja, net du teistų dabar jau yra uh, ja daugiau. Ir, na, ir dar vienas, mm, ten, tas iš darbo, pardavė, iš kur jis ten kaulas. Ačiū, ten tas. Nu, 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 nu. Na, aš manau, mes čia matom net ne aisbergo viršūnėlę, o pati pika, tą mažytį tokį išlindusi. O tas aisbergas, suprantat, tokio... aš manau, ten juk ne tik tai, ne tik šitą temą, ten yra daugybė visokių kitų dalykų. Dar. Bet to. Ten pomėgiai mano įvairūs per žmonės. Vieni mėgsta va, tokius va, iškrypimus, kiti kažkokį BDSM, dar tretį dar ką nors. Ketvirti galbūt dar absoliutą ekstremą praktikojus. Pratot, tokioj tamsioj, šešėliniam. Absoliutą ekstremą. Bandau, bandau įsivaizduoti, kas jūsų tai terminologijoje yra. <laughs> Jam ger, ger, geriau nereikia. Va, bet kokiu atveju, a, tu supranti, kad tai yra irgi sistemos dalis. Tame tarpe, apie ką mes kalbėjom, kompromato, kontrolės, a, valdymo dalis. Prana, per tai a, valdė kigebystui daugelį ir tame tarpe ir vakarų politikų kai specialiai paraštos prostitutės, uh, nu, <laughs> panas Tylo, <laughs> dosie vis tiek apie Trumpą skaitė, nu, tai greičiausiai profanacija, bet tai yra toks aidas anų senų laikų, kai politikai tam irgi į visokį tam ekstremą, tam tipo auksinė lietų praktikavusiu prostitutė man tada... <laughs> Ant Obama su lovu. Nu, ten giri, jisai nežym kažkokio lovais, pasėmė tą numerį, kad jiems stylo dosienio, nu, pasėmė tą lovą, kur Obama mėgo ir tas prostitutės ant tos lovas, kad jos būtent tos lovas. <coughs> Na, nu, aišku, tai yra, aš manau, tai yra absurtus fejkas, aš kartu noriu pasakyti. Bet tas fejkas, kaip pasakyti, jis yra aidas. Tų realių istorijų, kurios buvo iš tikrųjų. Suprantate, buvo anksčiau, kai politikai, visokie vakarų politikai, na, nu, kai sakoma, kad va, ant pono Makrono, ne to Makrono, kuris buvo su Kalygula, bet to Makrono, kuris dabar. A -a -a -a. Tas tai, kuris buvo su Kalygula, o tai buvo Makrono. Jūs nenorite sužinoti, kas jis da. Ypač, saloje, kai ten Kapriusaloje, kai buvo su Kalygula pas, pas Tiberiu, žinot, Kapriusaloje gyveno. O. O, uh, matkas, kas, kas domisi ekstremų, latuo, kurį praktikuoja, aš manau, gal ir kiekvienas mūsų politikai. <coughs> jo, ja, kartais apie mūsų, beje, medijos parašo apie tą ekstremą. Numokami straipsniai, žinot, Delfijoje ten, žodžiu, įspūdžiai iš visokių orgių tenai. Nu, ten, nu, randa, tu pasižiūrėk perskaityti pat straipą, paskui už pusantrojų rūjų metus, ar net, turi skaityti, jeigu nori toliau, sužinot. O, tai šventas reikalas. Tai va, šventas reikalas, sumokėt už tokį tekstą. Aišku, jo. Taip pat, tai čia va, ką mes sakome. Taip, kad žodžiu, visi tie dalykai, jie labai jautrus ir jie, žinoma, visą naudo, bet paima kartais ir išlenda toks visiškas užribis. Va, Ir tada, nu, kaip ten sakoma, žmonių, kurie nu, negali susitaikyti kaip tas pats kėdys. Nu, tu gali, aišku, kiek nori, aiškinti, kad jis buvo bepratis, bet kai tu pasižiūrėjai jo interviu, tu suprantinom, nu, kad jis tikrai tokie nepadašus. Ir kad žmogus šiaip iš lempos tokiais dalykais nepradės užsimėti, kas yra tiesiog nu, tavo mirties nusprendys. Tu puikiai supranti, kad tu mirsi. Pradėjai šitą savo drąsiaus kelią. Tu mirsi, jisai tu ją puikiai žinojo, kur tai veda, bet jis tiesiog negalėjus to. Sumant, tai vaikai, tai yra vaikai, tai yra patys svarbiausi ir labiausiai beigiai žmonės, kuriuos reikia ginti. Na, nu, tai todėl žmogus pasirinko. Va, bet tai yra recidivas, tos sistemos neišvengiamas recidivas, nu, kurių... Negalime pastaikyti, nes tu uždaroji šešėlių sistemoje, tai yra dalis tiesiog viso to, pamant, tam kompromatai, sąveika, bendravimas, kultūra, socialiniai ryšiai, kaip tai viskas veikia, kur priimami sprendimai, surankšusis apsivinius arba bejonę, kaip galiausiai vyksta perėjimas arba perdavimas įgaliojimų. Juk, kaip ir sakau, tie giminaičiai mūsų politikui, tai yra tik tai irgi ijsbergų viršūnė. Uh, taip, Brazauskas uh, turėjo tik dukras, bet uh, Jožiantas, man atrodo, nu, irgi ne paskutinis žmogus Lietuvoje, jeigu aš neklystu, ne? Vis dėlto, taip, nu, pasimūna. Nu, Na, taip atsitiko pa žmogui, nu, būna, būna. Nei sunaus, nei nūko. O gal mukas yra, aš nežinau. Mukas yra yra, ten, man atrodo, negi salomiečiai. Irgi nepagarsėjęs, bet. Irgi nepapaskutinis žmogus Lietuvoje, ne? Va, ir net Pakso ten irgi yra žvaigždūnai, visokie žvaigždūnės. Taip, kad, suprantate, tai dalis tos istorijos. Deja, čia pasidžiaugt mes neturim ko, nes visa tai, kas vyksta, nemaždailimi vyksta dėl to, kad visuomenė nesugebėjo savo laiku, būtent nemaždailimi Brazavsko laiko tarp, suvokti to, kas vyksta. Ir tai jau intelektualinių visuomenės sugebėjimų rezultatas, kad tiesiog visuomenė buvo pernelik runkelizuota, sovietų trauma gili ir labai didelė, apie ką mes irgi nekartą esam kalbėję. Todėl mes prieimė prie to, prie ko prieim. Transformacija, aš kaip ir sakau, atskirų asmenybių ir verslininkų kažkokių galimybėmis kažką pakeis. Netikiu, bet aš tikiu procesu. O procesas jis vyksta, vyksta visoji dabar centrinėje rytų Europoje ir jis kažkur veda. Kažkuk... 32 metai tai jau. Ne, asmenu. ne, aš turiu menį ypač po va, dabar 22 metų, po mhm. karo pradžios. Tai yra triggeris, tri, triggeris toks, kokio mes nematėm ir tai yra fazinio perėjimo tam tikro ženklas. Mhm. Kad įvyks perimas ir kad įvyks transformacija. Suprantat, jeigu žiūrėti, pavyzdžiui, į procesą kažkokį ten vykusią Anglijoje, ten 17-amą, iš to laiko tarp, iš tų kažkokiu metų, ten, nu, grubiai tariant, 64-ų, nu, 7-ų metų perspektyvas, tai irgi gali atrodyti, nu, o jeigu tu pažiūrėsi iš paskui, iš plačiau, pa, pa, nu, kai matai, 89-ų metų kažkokius senai įvykius, tu suprantai, nu, kad jo, vat, buvom ten, o paskui tas perimas, juk mums apie tai reikia savo dialektiką pristatydamas pasakoja apie tos vario perimo mechanizmus, tą žodžiu, žodžiu visą raidos modelį. Ir jis ką tik tai pavadino. Na, ar kaip paminėjot, Hegeli, aš esu žadėjęs jau patronam ir, mhm. ir žodžiu, nu, čia neišvengiamai yra, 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 yra kadangi jūs ne vienintelis Hegelistas, kuris <gled> ja, <aš> tai, <gled> mūsų, mūsų, mūsų epizodose lankosi ir aš labai vis galvoju, kad reiks organizuoti tą, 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 tą diskusiją apie Apie tą žodžiu, sakim, taip. Dialektiką. Ne, ne visai. Ne visai dialektiką. Apie tai, ką mums davė, tasme... Mė... 70-mečio vykusios revoliucijos Europoje, žodžiu, ir, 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 ir su kitu hygienistu jūs sudinti, ir kalbu apie aha. profesorių atžvilą. Čia būtų, būtų labai vykęs, žodžiu, man atrodo reikalas. Mm, tai aš ja. pamaitysiu šitą reikalą vasarą suorganizuoti. Su, su Na, nu, pažiūrėsim, jo, būtų. Gal visai tai pasileiksime. Uh, bet kokia atveju, mes esam procese. Vad ką reikia, suvokime. Mes esame dabar procese. Mes nežinom, kuris įvedą. Žinau, kad vedą į uh, transformaciją ir pokytį kuris gali būti irgi dar dalimi perėjimui kažką. Tai yra tas vadinamasis įdomus laikotarpis. O, apie kurį perėjo... Pavyzdžiui, kinai Kina irgi, jo, kinai irgi nedaug dievi gyventi įdomiais laikais, kaip sakė kinai, geriau ramiais, va. Perėjo į tam tikrą ramesnę epochą, nu, galima tai vadinti, ramesnė irgi saliginai. Bet kokia ramesnė, nu... ramesnė epocha gali būti, kai mes turim, žodžiu artificial intelligence uh, aušra. Wow, wow, wow. Ir, ir jau mėnesių laik klausimas, wow. kai, kai, kai tas chat GBT bus du kart pratingesnis už anšteiną. Tai aišku, ten tos jungtis dar kol kas uh, kūrybą neužsiminėja, tik tai cituoja žodžiu, bet čia tik laiko klausimas. Universitetus galima uždaryti. Jo, nes a, visi, refer, visi referatai jau baigiamiai ja, darbai parašyti tuo. Ja, Taip, galima ten biški pasitakyti po to. Ir tu čia nieko neįrodys, nes tai ne plagėtas. Jo, jeigu tu jam pateiksi savo žodžių, pavyzdžiui, sakysi, mano, mano stilius yra kažkas panašaus. Čia nepalagėtas. Jis gali tavo stiliumą parašyti taip, taip. bet ką. Jis gali bet kieno stiliumą parašyti bet ką. Čia... čia įsivaizduojam tokį mintinį instrumentą. Mm -hmm. Šitam čia GPT, dernarą pateikėm ir, ir tokį <laughs> epizodą va, va. dernaro kubu, kad padarytum. <laughs> čia, čia, čia. Vėl tas intelektas, <laughs> kaip jūs žinote, Putin's jail va, irgi sukūrė. Dabar Putinas sėdi. Toks, koks jis yra realiai, ar intelektų. Na, matom. Šiaip baisus gyvėjų, va, čia yra. Na, ko norėtume, mes jau čia tokius dalykus aptarnėjome. Baisus dalykus baisus ir visus dalykus. Baisus. Politinė nabaišnykė visokiam stalo, gubant. Dar dar nariai. Turim dvi valandas beveik. O. Aš manau, kad mes padarom pauzę. Visgi manau, kad. Konstatuojam, I... kad Brazavsko paveldas yra gyvas. didžiulis, gyvas ir a, neįvertintas iki galo, nes visa tai, ką mes turime nemaža dalimi, yra būtent tos partinės nomenklatūros, tos struktūros, sovietinės mafijos struktūros a, pastangų rezultatas, stengiantis išlaikyti įtaką ir a, po savim a, paminti viską, ką tik įmanoma, ir ekonomiką, ir sociumą. Ir jeigu kas įsivaizduoja, kad laksantys šuraivai laksti patys savo, tai jie klysta. Tai irgi tame tarpe tos inercijos ir to paveldo dalis tiesiog mes prieiname tam tikrą fazę, kai tai yra, nu, tiesiog išreiškiama kažkokiam mediniam formom. Taip kad jo, čia žodžiu, ir tai tą mes pasakėme, darom pauzę ir pradėsim toliau paskui. Gerai, tai aš turiu jūs pradžiuginti. Šitas epizodas su Bernaru yra matyti vienintelis šį mėnesį, kuris yra atviras. Nu, Bernaro uždaryti į gardą labai sudėtinga. Reikia, reikia duoti, duoti šito peno pasiklausyti visiems. Tai dar keli dalykai. Tai... Kontribi viskas, finito, šią savaitę išeina iš apyvartos, nebebūs, tai dar jeigu kas ten mačiau yra likusių, kurie vis dar yra subscriberiai, tai prašau, pereikit į, į Patreon arba į tiesioginės narystės, jeigu ten kažką padėvinti, galime tiesiogiai pasišnekėti su manim per Facebook arba, arba mailų ir, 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 žodžiu, viskas tuo bus išspręsta, o, o visiems, kurie mus remiat, tai dėkui jums ir, ir, ir judam toliau. Iki. Iki.